Sveiki, Buiteko klausytojai. Prieš prasidedant podcastui, norėčiau labai padėkoti mūsų draugams Zairo. Jeigu jums reikia turėti internetinį puslapį, net nešvaistykit laiko jokiam nesąmonėm. Zairo – paprasčiausias būdas. Ir viskas taip lengva ir paprasta, kad 5 metų vaikas tai pasidarytų. Tiesiog prisijungi, išsirinki iš ten 100 dizainerių templeitų. Viskas, tau belieka tiesiog susimodifikuoti viską pačiam. Nereikia jokio kodo mokėti. Nuotrauką paspaudi, pam, pakeiti kelį savo. O jeigu ir nutinka taip, kad kažko nesupranti, 247 live chatas, nu ar gali būti geriau? Negali būti geriau. Tai nuoširdžiai visus kviečiu išbandyti Zairo. O su kodu Buitekas arba paspaudus nuorodą apačioj, galit gauti iki 89% nuolaidą. Tai reiškia, kad jum planas kainuos eurą kem 3 per mėnesį. Ačiū Zairo, kad remia šį podcastą, o dabar keliaujam į epizodą. Kalbant apie savo, žinai, kanalą, tai aš, man atrodė, kad 100 000, čia jau tu tikrai gali iš to labai normaliai gyventi, bet man keista gal dėl to, kad aš vieną kartą per savaitę dažnai video tik tai dedu, tai mano buvo kiek daugiau negu 1000 geriausias mėnesis. Ta prasme, aš niekad nesu, pavyzdžiui, 2000 pasiekęs eurų pajamų, ta prasme, tai turint galvoj, kad net jeigu tu uždirbi, nu gerai, sakykim, 1500, tai nuo to tu iškart susimoki visus mokesčius, tai tau mažiau negu 1000 atlyginimas, nu tu tiesiog neišgyvensi. Tai man va, tas yra žiaurumas, kad Lietuvoje rinka tokia nedidelė, kad tu tik iš YouTube'o negali išgyventi. O supranti, o eiti ir tikėtis, kad tau kažkas duos reklamos visą laiką, blemba, jau čia toks prasideda man tai marazmas, nes ta prasme, tada tu turi jau labai nusilenkti ir mano formato tai yra šakės, nes ta prasme, tada jau tave pradeda reguliuoti, žinai. Arba tu visą laiką užsirausi ant to, kad koks nors CTB mano potencialus darbdavys, tai jeigu aš dabar su jais kažką, taip, ant jų užvažiuosiu, jie man reklamos neduos, tai man visiškai atriša rankas, kad tos reklamos nereikia dėl patrono. Bet, pavyzdžiui, aš galvoju, nu gerai, dabar paskeilinkim, jeigu mano yra, sakykim, 1200 eurų iš 100 000, jeigu tu kar 10, tu gali turėti 12 000, tai jeigu tu turi 12 000, tai tu viskas. Tu esi absoliučiai laisvas, ten kurti, daryti ir taip toliau, ir man asmeniškai atrodo tai super, bet... O kiek reikia? Kiek reikia pragyventi? Nes, pavyzdžiui, man 1000, aš nežinau kiek laiko, bet laimingas basom lakstyčiau iš džiaugsmo, uždirbdamas 1000 iš YouTube'o. Rimtai? Nu, aš, pavyzdžiui, pravalgėti ir už telefoną ir nuomą susimokėti, man užtektų kokių 600 eurų pragyvenimui. Aš, mano, ne, matai, aš... Tai man įdomu dėl to, ko reikia. Mano poreikis, kaip pasakyti, aš vis laikas stengiausi, kad mano labai stipriai nekristo bent jo atlyginimas, tai mano paskutinis atlyginimas vyriausybėje buvo 2000 eurų į rankas. Mhm. Ir dabar aš gaunu lygiai taip pat 2000 eurų, bet, pavyzdžiui, mano komanda visa, kas dirba full time'u, nu tai jo, ta prasme, jie gauna daugiau tikrai negu 1000 rankas, nes, ta prasme, ir konkurencija tokia yra, nes vėl klausimas, ką tu darai YouTube ir kokia yra tavo, žinai, nes mano komandoj, pavyzdžiui, yra dabar atėjęs ten žmogus, kuris buvo vyriausias redaktorius savo laiku ir 15 minučių ir kitų leidinių ir mano galva jisai, nu, jo kvalifikacija labai aukšta ir jis man labai stipriai padeda. Arba, pavyzdžiui, ten yra LNK Info TV buvęs žurnalistas arba žmogus, kuris anksčiau yra dirbęs vyriausybėje fotografu ir operatoriumi ir taip toliau. Tai, nu, jie ateina jau truputį iš kitų pozicijų. Bet man įdomu, kam reikia tų 2000? Kam pritrūktų, jeigu uždirbtum 1000, kas kentėtų? Aš nemanau gal, kad labai pritrūktų, bet aš šiaip galvoju, kad 4 asmenų šeimai, čia nu ne tai, kad maisto klausimas, bet nu taip pat laisvai gyvent, kažko labai neskaičiuojant, aš manau, kad turbūt taip ir yra, kad nu vaikam šiek tiek mažiau, bet matai, tai yra ne tik tai ten maistas, būto paskola, ten degalai, drabužiai arba dar kažkas, bet aišku, tai eina, kad galbūt kažkada vat, pandemijom pasibaigęs gali kažkur išvažiuoti, arba, pavyzdžiui, jeigu tavo ten kokia nors sofa suplyšo dėl to, kad ten šuo prasinešė, arba vaikai ten kažkaip bešokinėdami sulaužė, kad tu ją gali pasikeisti ir taip toliau. Tai aišku, tai yra nu, toks normalus, tikrai kažkoks neprabangus, bet normalus gyvenimas. Tikrai galima gyventi ir su žymiai mažiau. Bet ir nėra, kad gyveni, tarkim, 2 gauni, tai nuo 2 iki 2 ir per visą mėnesį ištaškai tos 2.
Jo, kažkaip, mano situacija tokia, aš savo visą atlyginimą pervedu žmonai, nes visą laiką tai buvo, nes ant jos ten visi visokie mokėjimai paskolų ir ten visų komunalinių ir taip toliau. Visi dabar ir protinga viską perrašyti žmonai. Aš neperrašau, ta prasme, bet aš tiesiog, nes ten automobilis mano yra ir panašiai, bet aš tiesiog jai pervedu, nes aš ne tų sąskaitų neapmokinėjau būtinių visokių, nei į parduotuvės, ten visokios barboros yra jos reikalai, nes jinai žino strategiją, ką reikia įsigyti, ką jinai ten gamins, kaip ten bus ir taip toliau. Aš taip. Bet jo, aš manau, kad jeigu viskas sudėjus, tai nu, komfortabiliai gyventi, nes sakau, aš turiu, nu, kaip būstas yra ne mano kol kas, o banko, ten nežinau, kaip pasižiūri, tai nieko labai mano gyvenimo būdas taip stipriai nepasikeitęs. Mano turbūt 2009 metais labiausiai pasikeitė, kai mes vat įsigijom būstą. Mhm. Ir tada, kai reikėjo pasiskolinti ten iš šeimos, iš visur, kur tik neįmanoma pinigų, kad jį remontuotis, ir ten buvo pradinis įnašas ir taip toliau. Tai va, o po to toks buvo kaip ir atsistatinėjimas. Bet, nu, žinai, kai tu apie pinigus vat, kalbi man pačiam, aš dirbau, pavyzdžiui, 15 minučių. Tai mano pajamos, mano atlyginimas buvo apie 1300 eurų, bet mano į rankas, bet mano dar aš gaudavau ten nemokamų degalų kortelė 100 eurų, kurį vis tiek išleisdavai visą laiką, gaudavai kažkokius ten telefonus nemokamus, ten dar kažkaip parkingą nemokamą. Mhm. Tai viskas sudėjus, tai būdavo, sakykime, tikrai ta nauda apie 1500. Tai, tau patiko dirbti 15 minučių? Jo, man tikrai patiko. Man bendrai, aš neturėjau kažkokių darbų, kur man nepatikdavo. Aš niekad, pavyzdžiui, nesu išmestas iš kokio nors darbo. Veryga pirmas buvo, kuris ne iš darbo mane išmetė, aš galėjau lygti savo darbę patarėjo, bet iš konkrečių pareigų. Bet šiaip aš visą laiką, jeigu apsispręsdavau, paskui išeidavau pats, bet man dažnai patikdavo ir, pavyzdžiui, dabar visa hebra, kurie atėjusi, mano buvę bendradarbiai. Mhm. Tai, nu, aš nei ten su kažko labai pykdavaus, su visais pakankamai patogiai jausdavaus ir man visai patiko. O 15 minučių aš matai skirtingose labai pozicijose dirbau, nes aš atėjau dirbti kaip verslo žurnalistas. Mhm. O paskui dirbau žurnalistinių tyrimų skyriui, tai vėl ten skirtingi labai darbai, skirtinga specifika ir 15 minučių keitėsi ir dabar vat, mano iš 15 minučių vyriausias redaktorius atėjęs pas mane, tai tų situacijų gyvenimiškų milijonas buvo, bet man patiko pats, žinai, istorijų pasakojimo, darbas toks vat, papasakoti istoriją tikrą ar man vertėjų teko dirbti, taip, sakykime, kažkieno kito istoriją papasakoti savo žodžiais, ten vers knygas, man tas patiko ir visą gyvenimą iš tikrųjų dariau. O 15 minučių, pavyzdžiui, kas nors niekada neaiškino, kaip tau rašyti ar kaip kažko gal nerašyti? Man aš buvo turbūt toks, nežinau, praregėjimas ir panašiai, nes aš pradėjau savo darbą vakaro žiniose irgi Raimondas buvo redaktorius, ten va, dabartinis laikinas vadovas 15 minučių Audrius Ožalas buvo pavaduotojas, jo tenai, tokia komanda, kuri perėjo per kelias žiniasklaidos priemonės. Mhm. Tai mes, tada aš jaučiau, kad manęs nieks nespaudė, ta prasme, aš turėjau pakankamai neblogą sąlygą šiuo požiūriu, bet, nu, tarsi tokiuose esi tam tikruose rėmuose. Kai aš paskui išėjau žinių radiją, aš pirmą kartą pajaučiau, kai tu visiškai turi laisvę, nes dirbau žiniasklaidos priemonėje, kuri nebuvo nei kairės, nei dešinės. O pala, prieš tai jautėsi tie rėmai tokia kaip nerašyta taisyklė? Nu taip, ta prasme, buvo labai, kai tu, nu aš, pavyzdžiui, kai pradėjau vakarą žiniuose, jinai, tai buvo super, mano galva, politizuotas laikraštis, koks dabar jis yra 10 kartų blogesnis, mano galva, negu toks, kai aš pradėjau, ten tuo metu jis buvo 200 tūkstančių egzempliorių, tai buvo kažkoks fenomenas, viskas mhm. augo labai stipriai ir taip toliau. Bet aišku, jisai buvo, ten aš atsimenu, Pakso rinkimų kampaniją ir panašiai, tu tiesiog jauti, kokia yra pakraipa. Ir dabar tu gali jausti žiniasklaidoje, kad ten vieni bus ten prieš valstiečius, kiti galbūt labiau už valstiečius, kažkur taip. Labiau socialdemokratiški ir taip toliau, bet žymiai mažiau. Tenai tai buvo tiesiog gana aiškita kryptis. Čia tokia. Tas, kur 50 centų per tokį... Jo. Tuo metu tai buvo 50 centų, dabar aš nežinau, kas ten jau labai seniai nesu nei pirkęs, neskaitęs, bet... Senelių mėgstamiaus laikraštis buvo. Jo, buvo laikas, kai jisai... Bet matai, vėl čia yra ta pati istorija, kai tu gali pamatyti gerą dalyką, jį išnaudota, paskui jį tiesiog sunaikinti degraduodamas, nes mano galva, kas buvo gerai, tai tarp šitos masės juodai baltų dar tuo metu daugelio atvejų laikraščių, kuriuose būdavo labai daug teksto, labai oficiozinės antraštės,
atsirado laikraštis, kuris buvo kažkuria prasme toks kaip portalas, kas tai yra, tai yra trumpa skambi kabinantį antraštę. Taip. Ir didžiulė nuotrauka, ir, ir lydas, ir trumpas tekstas. Ta prasme, mūsų mintis visą laiką buvo trumpai papasakoti istoriją. Mhm. Ir supranti, žmonės, čia ne tik seneliai, ta prasme, jis skaitė praktiškai visi, nes mano galva tai buvo labai vykęs pasirinkimas tuo metu, nes ta prasme, tu ateini, tu matai ten antraštę, nuotrauką, greitai perskaitai, susipažinai ir panašiai. Ne, 15 minučių konceptas irgi buvo suprasti akimirksniu kažkada. Tik tai tie, kad tu pasiemi tą, ir tas bulvaras, jis irgi buvo toksai, nu, pamatuotas, kad tu tiesiog su humoru galbūt pasakai ir panašiai. Bet kai tu paskui tą išgrėži iki jau visiško įrankio savo kažkokiam politiniam, žinai, pažiūrom ir panašiai, savo politiniam ryšiam, savo draugam gint arba priešininkam pult, tai aišku, iš to nieko nebelieka. Tai, pavyzdžiui, kai aš nuėjau žinių radiją, tai to, aišku, ten visiškai nebuvo, buvo visiškai laisvė, rinkis, ką nori, kalbėk, ką nori, tiesioginis eteris. 15 minučių irgi to buvo žymiai, žymiai mažiau, bet būdavo, sakykime, man va Rimvydo Valatkos galbūt būdavo kai kurie dalykai, kur jisai turi savo požiūrį ir jis nevengdavo ten galbūt pataisyti pavadinimą arba paredaguoti tekstą, paskui kiti eidavo gintis ar ne, ir aš buvo tokių situacijų, kai skup, nu čia neišės. Ir kartais tai būdavo taip labai, nu, suprimityvinta, nes čia net nebūtinai yra, kad kažkoks jo ten, na, žinai, interesas, bet aš atsimenu, skaitomiausias mano tekstas buvo tiesiog, kai tu matai, kaip ten sukasi tas skaitliukas ir ten 200 tūkstančių perskaitė, kas yra portale labai labai daug. Taip. Tai buvo apie, reiškia, pats įkarštis šitų visų įvykių Ukrainoje, čia ir karas ir visa kita. Ir jo, ir aš prašau tekstą apie ten vaikinus, tokius žalioms striukiam, kurie čia vaikšto renka pinigus, tipo palaikykite mūsų ten Ukrainai, o paaiškėja, kad ten jie renka Donbaso ten tiem visiems separatistam ir patys aiškina, kad žiūrėkit, čia dėl visko kaltas yra naujas Rusijos, naujas Ukrainos prezidentas, nu ten detalės, parašiau šitą tekstą ir staiga tas pavadinimas, žodžiu, įdėta tankėtė, įdėta Rusijos kariai ir pavadinimas Putino žalieji žmogeliukai jau Lietuvoje. Ir tu supranti, tuo metu visi galvoja, čia puls, nepuls, kas čia bus, ir kai tu skaitai tokį dalyką ir tu matai tokią nuotrauką, nu ką tu galvoji, kad viskas, jau reikia eiti gatvę pasiemus, nežinau, virtuvinį peilį gint valstybę, žinai, ir arba kūrą prisipilti. Tada aš sakau, žinai, Rimvydui sakau, nu, palaukit, nu, čia jau, žinai, yra toks, ne, čia viskas labai teisingai, viskas labai tikslu. Bet tai man skaitys! Taip, bet skaitys. Tai, žinai, visur sveiko proto. Aišku, yra kitas dalykas, aš pats dabar šiek tiek dirbu su Hebra, ten, sakykime, kurie yra ten ar iš Rusijos, ar ten ir Baltarusijoje, kažkiek ten opozicija, kurie irgi su savo YouTube kanalais dirba ir su vat, Navalnas yra dabar sėdintis ir panašiai, kur mano draugai yra, ta prasme, su kuriais aš ten dirbu, tai tiesiog jiem patariu, kur galbūt daryčiau vienai par kitaip. Tai aš, pavyzdžiui, matau, kad kartais yra toksai, mes nedėsim kokios nors ten iš labiau iššaukiančios antraštės arba viršelio arba pavadinimo dėl to, kad čia nelygis, žinai, reikia viską labai. Tai irgi yra blogai, mano galva, nes tada geras turinys, jisai dingsta, jisai jo niekas nespaudžia, mes pripažinkim ir patys, neieškom ten YouTube super mega kažkokių mokslinių enciklopedinių straipsnių, tai reikia surasti tą aukso vidurį, bet kai jaučiasi žmogus apgautas, irgi blogai. O kaip su Navalnio, bet įdomu, tavo nuomonė, akivaizdžiai ten prigavo ten tą užsakytą, kuris bandė nužudyti, prigavo. Kiti sakys, čia feikas, čia daug kas taip sako, čia feikas buvo. Nors, bet pavyzdžiui, ir buvo tie prikolni komentarai, kad rytoj dingo be žinios tas vyrukas. Nežinai, jis dingo, nedingo. Ne, tai čia, kokie čia, žinai, va, kalbant apie tos. Užmušė. Du medikai, kurie iš ligonės, kurioje buvo gydomas Navalnas iškart po nunuodymo, pavaduotojas ir dabar gydęs medikas yra jau mirę, tu prasime, dar pakankamai jauni žmonės. Taip. Tai ir mano galva, tai čia, žinai, visiškai akivaizdu, kai tu gyveni valstybėje, kur tu gali sukelt pavojų prezidentui, pavyzdžiui, papasakodamas kažkada. Tai aš čia visiškai nėra, žinai, aš akivaizdžiai suprantu, kad dabar yra grėsmė labai didelė ir tiem patiem šaltiniam. Ne, bet kodėl daktarai turi mirt, kurie nu, atvežė, tu, jiegi neužsisakinėjo, kad jiem atvežtų. Jo, bet jeigu tu, pavyzdžiui, turi, žinai, tyrimai, kad ten buvo aiškiai jau Rusijoje numatytas Novičiok ir jeigu tu, žinai, informacija, kad, pavyzdžiui, pas tave atėjo FSB agentas ir pasakė, šitie tyrimai turi būti kažkaip sunaikinti ir tu tą informaciją nešiojasi, tai tu potencialiai galbūt po 10 metų tą informaciją papasakosi. Ir nebūtinai Rusijoje, mes turim Baltarusijos atvejį, kai
žmogus iš Baltarusijos Omono, kuris sušaudė 3 žmonės. Jie ten operacijos metu buvo pagrobtas, buvęs vidaus reikalų ministras, jo poziciją perėjęs vyriausio rinkimo komisijos Baltarusijos vadovas ir vienas verslininkas. Tai buvo spec operacija, buvo nuvežti, sušaudyti, palaidoti, užkasti. Ir praėjo kiek metų, jis Vokietijoje tapo, paprašė politinio prieglobščio ir viską labai detaliai papasakojo. Nu, tai įsivaizduok dabar, jeigu tu tokį dalyką pasakoji, kiek tu tampi pavojingu. Ar ne? Mes galim prisiminti, pavyzdžiui, kitas panašias istorijas. Na, gal tu prisimeni dėl diskvalifikacijos Rusijos rinktinės, dėl dopingo. Tai yra iki šiol ta situacija tęsiasi, kaip jinai atsirado. Tai yra, kai Rusijos antidopingo komisijos vadovas, jisai tiesiog pradeda bendradarbiauti su žurnalistais. Yra apie tai visas filmas padarytas Netflix'e, Ikaros, man atrodo, vadinas. Ir jisai tiesiog už garantijas, kad jis Amerikoje galės ramiai gyventi, persikėlė su šeima Ameriką ir viską išpasakoja. Ir tu įsivaizduoji, kokio tai didžio skandalas. Rusija jau kelintose olimpinėse varžybose negali, žaidynėse negali dalyvauti kaip šalies rinktinė. Tai, bet gerai, bet čia fainai, kad yra, tarkim, rezultatai. Aš dabar dar norėjau grįžti vat, apie Navalną. Kodėl tada, jau viskas aišku, ne, kad Putinas bandė ten, tarkim, nužudyti jį. Kodėl jis nevaro full retard tada ir tada muš iki galo, čia kažkokiais kalėjimais, čia, kas čia per taktikos, ir, nes aš, mano politika nėra tema, tai jo, man įdomu jo, labai. Man vis laiką, nu, matėjo, kokia taktika, jisai būdamas užsienyje, Vokietijoje tuo metu, ar ne, ką jis gali padaryti, tai yra žmogus, kuris yra už Rusijos veikimo lauko, ir jis vis laiką atrodys kaip žmogus, kuris pabėgo, ar ne, nesvarbu, kad jį išvežė ten gydyti. Bet dabar nužudyti gali. Tai, jo, tai jisai pasirinko situaciją tokią, tu eini aštrint, aš manau, kad galbūt jisai tikėjosi, kad bus truputį didesnio masto kažkokie įvykiai, gatvės išeis daugiau žmonių ir bus galima daryti pokyčius, mes matom, kad jo, čia, žinai, jokingas, man irgi klausia, čia visiškai toks nejokingas klausimas. Nu, sakykime, nu gerai dabar, o tu nebijai, kas šitą atsitiks, nu, o kas, pavyzdžiui, dabar, sakykime, nu, žūčiau arba dinkčiau be žinios, kas atsitiktų. Greičiausiai nieko, galbūt tai būtų antraštė 2 dienas ir tai viskas, ir tuo pasibūtų. Tai va, tame ir yra esmė, kad dar labiau bijotų paskui kad, jo, kad yra tas pats ir su, buvo situacija su Navalnu, kur dabar jau tapo duotybė, kad jisai sėdi. Ir visi galvoja, kad rudenį yra Dūmos rinkimai, tai Dūmos rinkimuose galbūt galės pasirodyti geriau opozicija, bet dabar yra užsukinėjami dar labiau varžtai. Daroma viskas, kad iš tikrųjų opozicija apskritai tenai negalėtų arba dalyvauti, arba jeigu dalyvautų, tai labai labai sudėtingomis aplinkybėmis. Tai šitoje vietoje aš sakau, aš nesu optimistas, bet jisai, nu, tokį Nelsono Mandelos kelią renkasi. Bet to, nu, jis tikisi, kad daro statymą, kad ten jo niekaip nenužudys, nes tai būtų jau vėlgi skandalas. Nors dabar, man atrodo, kad turint galvoje, kokios menkos buvo sankcijos po jo sulaikymo, net jeigu jis ten ir numirtų, nors jis dabar sako, kad ten kojos vienos nejaučia, ten prasidėjo jo sveikatos rimtos bėdos, bet man atgalvo nieko neatsitiktų, realiai turbūt būtų dar kažkokios papildomos sankcijos, kurios jau nebe niekam nebeįdomios. Tai va, ir šiaip jo, tas klausimas, čia bendrai toks klausimas, žinai, kai kovos su režimais, ar ten turi kažkokią prasmę, ar neturi. Taip, net ne su režimais, aš tada iš karto noriu pereiti kartu prie Lietuvos ir aš esu pasiruošęs, žodžiu, apie paskutinį tavo video truputį dalykų, bet dar prieš tai nueiti iki temų, kur buvo kovotės, kur sumušė ten tą vakarėlį, kuris dabar neseniai įvykusiame turnyre fainai savo kovoja. Taip. Apie klausimą, vat, kur tarkim tas ten pabėga Amerika, pasako, keičiasi dalykai. Ten futbole negali žaisti Rusija. Čia papasakoji, kas ir dais iki naujo video su klausimu, bet ir čia papasakoji, žiūru, rimta, bahūras vis tiek kovoja, ramiai ploja žmonės. Ne, tai čia dėl MMA ir dėl Jėgėlos, tai aš iš viso esu. Čia tai parodo labai daug dalykų, kaip realiai praktiškai veikia sistema. Mes daug kalbam apie tai, kad žiūrėkit, yra smurtas prieš moteris blogai, antras dalykas, mes daug kalbam apie tai, kad tas pats sportas yra susijęs su kriminalu ir kalbama apie tai, kad būtent MMA kovotojas atsivežė švinius Enriką Daktarą daužyti ir ten iš pradžių jis iš tikrųjų pats prisibijojo tai daryti. Yra pavardės įvardinamos, kas ten su juo buvo, bet finale mes galim prisiminti istoriją, ar ne, ir kiek ten tų žmonių yra susijusių.
Bet finale gaunasi viskas labai paprastai, kad visi pakalba ir viskas toliau. Tai, pavyzdžiui, dėl Jėgėlos netgi tyrimas nėra pabaigtas. Aš nesakau, kad jis būtinai bus ten ar išteisintas, ar nuteistas. Reikia pažiūrėti, kuo tai baigsis. Bet šiuo metu jis yra įtariamasis byloje, kur yra sumušta moteris. Jis eina toliau, keliauja į ringą. Jokių problemų jam nėra, jis atstovauja Lietuvai, pasiėmė straspalvį ir visą kitą. Tai man asmeniškai, tai dabar kaip, pavyzdžiui, tai aukai jaustis vienas dalykas. Antras dalykas, tai parodo mūsų ir tų pačių, sakau, federacijų vadovo, bušido federacijos vadovo požiūrį, kad čia yra viskas ok. Yeah. Ir man, ir tai yra visur, ta prasme, mes kalbam apie futbolą, ar ne, kad Lietuvos futbolo federacijos, reiškia, vykdomojo komiteto žmogus, kuris atsakingas, jis yra ekonomikos ir finansų komiteto vadovas, yra ne šiaip daug kartų teistas, jis yra teistas už pinigų plovimą. Tai šiaip jau tai yra sunkiai proto suvokiama, nusikaltelis teistas už pinigų plovimą ir atsakingas už futbolo pinigų ten skirstimą. Bet Lietuvoje tai yra realybė ir visi su tuo susitaiko. Ir tu gali tai vieną kartą papasakos, antrą kartą paskui žmonės sako, nu tai okei, mes jau pripratom prie to. Taip jau yra, taip jau ir taip egzistuoja. Tai šitoje vietoje yra dvi galimybės. Vienas dalykas, aš manau, kad tai keisis. Nes šitoje vietoje tikrai aš nemanau, kad šitų žmonių galia yra tokia, kad jie išlaikytų labai ilgą laiką. Nes ir tavo, tas pats kalbėjimas, pasakojimas šitų istorijų, yra ta misija pasiekti rezultato, būtų tobuliausio atveju, pasiekti rezultato. Matai, čia yra gera istorija, pokyčių. Bet kurio, kai kalbėsi ar su žurnalistais, aš dabar blogeris, bet visą laiką būdavo, o vat jūs papasakot, kas po to, tai aš visą laiką, mes sakydavom, mes neturim svertų padaryti kas po to, nes kur yra didžiausia problema, taip, man tenka bendrauti ir su Seimo nariais ir ten su daugo, bet mintis yra tokia, jis žurnalistas, jisai negali tapti lobistu, jis negali pradėti eiti ten daryti kažkokios įtakos, tą turi daryti patys politikai arba institucijos. Visi sako, kas yra žurnalizmas, ar ne, tai yra sarginiai šūnės, kurie pradeda loti, kai kiem ateina vagis, ar žudikas, ar ten koks nors kontrabandininkas, ar dar kažkas. Taip. Toliau turi užsidegti šviesą, iš namų išeiti, nežinau, institucijos arba valdžia ir tada turi imtis veiksmų. Didžiausia problema, kai tu gali atkreipti dėmesį, žiūri ten milijonai, gerai, pusę milijono žmonių, bet garantuoju, kad Lietuvoje iš ten dviejų, beveik trijų milijonų, tikrai milijonas žmonių žino, kas yra Švinius. Ir visi viską supranta, bet nieko tarsi nevyksta. Ir vėl tokie pasakymai, kad žinoti ten ir įrodyti yra skirtingi dalykai, kad jo ten, man asmeniškai visada tai atrodo, kad šiek tiek yra silpna. Ir ypač, kai mes turime kitus atvejus, kur labai labai ten lengvai žmonės yra užkabinami ir ten tampami po teismus ir panašiai. Taip, pavyzdžiui, žuvusios dukros, ne, iš praeito video istorija. Viena iš tokių istorijų. Kur reiškia ir tie prokurorai papuvė truputėlį morališkai, kad jie neturi kažkokie pinigai užvaldo ir nugali ir jie eina prieš visus numoralės, aš nežinau, tu besielis. Aš tai labai į tai žiūriu, net nemanau, kad galbūt tai visą laiką yra kažkokie pinigai, bet yra situacija labai paprasta, man kas yra keišiausia. Mūsų visų galvose atrodo taip, kuo didesnė žuvis, kuo didesnis, ten mes kalbam, pavyzdžiui, apie politiką, kuris ima milijoninius kyšius, tai tuo didesni resursai turi būti ją pagauti, ar ne? Tai aš visą laiką sakau taip, dabar yra avarija, žuvo 10-metė mergina, yra jos mama. Įsivaizduokim teoriškai, kad jinai yra kalta. Kažko nepraleido, galbūt teoriškai. Jos pavojingumo lygis visuomeniai, tai nėra tyčinis nusikaltimas. Jinai sumokėjo pačią didžiausią kainą, jinai visą gyvenimą prisimins tą savo dukrą, verks iki pat gyvenimo pabaigos. Viskas, jinai susigriovė savo gyvenimą, net jeigu nėra kalta, koks tikslas ją persekiot. Taip. Ir kitas dalykas, tu turi, sakau, politikus, kurie dabar dalyvauja rinkimuose, kurie dabar yra Seime, kurie dabar sprendžia mūsų visų gyvenimą ir mes turime žmonės, kurie sako, kad nešė jiem dėžėse ten 4 milijonus 300 tūkstančių grinais. Tai taip. Jų pavojingumo lygis yra neįtikėtinai aukštas. Tai yra žmonės, kurie sprendžia mūsų visų gyvenimus, įskaitant ir tų pačių prokurorų, teisėjų, finansavimo klausimus ir panašiai. Tai man asmeniškai atrodo, kad normaliai funkcionuojančioje valstybėje pirmų atveju tu brauktum brūkšnį, galų gale gerai iki teismo nuvedėjai, ten Alitaus apylinkės teismas Varėnos rūmai nusprendė, kad ten ta moteris buvo nekalta, nebeskūs, palik ramybėj, gerai, nekalta, viskas, teismas priėmė, kam tu reikia dar persikyti. Kodėl skūs, gal tas vyrukas turėjo gal sėsti kalėjimą? Ne, tai va dabar prasideda taip, jeigu tu neskūsi, prasidės iš naujo tyrimas ir tada kyla, reiškia, problemos kitai pusiai. Kita pusė įtakinga, turtinga, ten buvo kalbėta tas, reiškia, įtakingo verslininko sūnus ir panašiai.
Tai galbūt prokuroras turi savo aiškią poziciją, ar ne, šiuo atveju prokurorė, ir jinai iki galo eis, kad ta mama prisimtų atsakomybę ir ten tie 2 metai laisvės atėmimo lygtinio, tai reiškia, kad jinai turės 2 metus nenusikalsti, galbūt jai atrodo geriausiai išeitis. Man taip neatrodo. Bet sakau, svarbiausias dalykas, kitu atveju, kur tu iš tikrųjų turėtum nagais ir dantim sienas graužt, kad tik tai nueiti iki teismo, kuo toliau nustumta byla, net teismo tai nepasiekė. Ir ten yra ne vienas epizodas. Mes kalbam apie, kai vat, epizode kalba žmogus, mes kalbam apie ten 14 pavardžių. Taip. Šešėlinis susiekimo ministras, buvęs ministras pirmininkas, buvęs ūkio ministras ir taip toliau, kalbu apie Uspaskichą, daug žmonių ir visi jie yra švarūs. Ir pats svarbiausias dalykas, kas man unikalu, kad Jungtinėje karalystėje tais pačiais parodymais remiantis yra nuteisiami 3 asmenys, kurie davė kyšius Lietuvoje. Tai jeigu jau Britai nuteisė 3 asmenys, kurie davė kyšius Lietuvoje, tai galbūt būtų garbės reikalas išsiaiškinti, kas tos kyšius paėmė. Viskas bylo yra, jie yra davę parodymus, kam tos kyšius davė. Lietuvoje baigėsi senatis, tai man už tai šiek tiek neramu ir baisu, kad mes gyvenam burbule, kur nesuvokiam, kad tikrai yra daug prastai funkcionuojančių sistemų ir tos sistemos jos linkusios labai stipriai save saugoti, kad jie nieko pakeista nebūtų. Bet čia taip labai įdomi, ar ne, nes tas pats ale banditizmas, mafija, tik tai skirtingose ten... Šitie banditukai mažus verslininkus reketuodavo, o politikai didelius verslininkus tai, reketuoja. Absoliučiai. Ir dar vienas dalykas taip, vat būtent, kad tu eini hierarchijoje tarsi tokiais laiptais. Aš beje dabar darau epizodą, jis jau turbūt, kai pasirodys šitas podcastas, bus išėjęs, tai man galima apie drąsiai kalbėti. Kada jis išeina? Jisai pasirodys mano patronams, aš labai tikiuosi, ketvirtadienį. Nu, bet nesvarbu čia. Net jeigu ir pasirodys podcastas anksčiau. Rytoj podcastas. Yra jungtinė, reiškia, Saudo Arabijai, Dubajai yra sulaikomas prieš keletą dienų Kaliningrado toks verslininkas ir jisai Škilių, jo yra Olegas Škilius ir jo yra, esmė yra kokia, tai yra toks Švinios atitikmuo Kaliningrade. Mhm. Jisai kažkada turėjo labai ryšius tamprius su Lietuvos organizuotu nusikalstamumu. Jis ten padarė labai didelę karjerą versle, uždirbo daug pinigų ir paskui tapo ir netgi deputato. O dabar yra, na, toks jau solidaus amžiaus žmogus, kuris labai irgi yra sportiškos išvaizdos ir labai giriasi savo turtais ir savo įtaką ir su Kaliningrado Baltika futbolo klubu susijęs ir panašiai. Jisai Lietuvos prašymu, Dubai yra sulaikomas prieš keletą dienų, vat mes dabar tą situaciją aiškinamės, bet kiek pavyko išsiaiškinti dėl Remigijaus Daškevičiaus, Daškės nužudymo prieš 20 metų. Ir ką aš bandau pasakyti, kad tu matai, vat, sakykime, toks visiškai rusiškas variantas, kaip daug kartų sėdėjo žmogus, kuris yra įsitraukęs vat, į tokį nužudymo schemas, nors nėra irgi rodyta, negali tiesiogiai teikti ir panašiai, turi milžinišką įtaką. Ir, pavyzdžiui, aš kai pradėjau domėtis, vat, daryti apie jį video, ar ne, kiek jis ten turi pinigų ir panašiai, tai, sakykime, netgi buvo laikas, kai jisai ir jo aplinko žmonės, pavyzdžiui, vienas iš tokių žmonių buvo, reiškia, administracijos direktorius. Ir pas jį ateidavo institucijų, tų pačių policijos institucijų vadovai atsiskaitinėti rytinius gamybinius vieną kartą per savaitę. Tai jis jau sėdi kelis kartus teistas nusikaltelis, pas jį ateina pareigūnai nuleidę galvas, pasakojo, kaip jiem dirbti sekas. Tai, ką aš bandau pasakyti, kad tai yra tenai ir aš kai matau, pasižiūriu Lietuvą, tai atrodo, kad tai yra neįsivaizduojama, bet yra labai panaši situacija čia, kai pas tą patį Švinių, jisai pats eina į Seimą, jis palaiko ryšius su Seimo nariais, jis palaiko ryšius su žinomais teisininkais, ten įvairios ten schemos ir taip toliau, jo įtaka yra milžiniška ir kai tu pradedi apie jį kalbėti, na, tau atrodo, kad bent jau garbės reikalas būtų teisėsaugos institucijom pradėti iki teisminius. Tu realiai nebūtų, ir tu nebūtum kūręs video, jeigu jisai, tarkim, sėdėtų ten savo, taip, kažką tai ten būtų... plastiką darytų. Čia viskas dėl to, kad jis eina į tas valdyti. Kai tu išeini, kai tu eini į tautinį olimpinį komitetą, kai tu atini į Lietuvos futbolą, kai tavo ryšiai yra tokie akivaizdus, kai yra tiek daug nukentėjusių žmonių. Ir man pats svarbiausias dalykas, ir va, tyla. Ir tada tu pradedi galvoti, okay, vieną kartą pakalbėjai, antrą kartą, trečią kartą, daug žmonių pamatė, daug palaikymo atėjo ir vis tiek tyla. Tada vat Andriaus Tapino buvo labai geras interviu, kur tu klausi, ten žinomi medikai ir taip toliau, ten teisininkai, advokatai jo klausinėjo, jūs tą pažįstat, poną Žaliūną pažįstat, prezidento
asmeninį gydytoją, dabar jau turbūt buvusi po skandalo pasitraukė, bet ir tu supranti, kad nu žmogus visur yra, ir aš pavyzdžiui dabar irgi darau visai kitas temas, ir man visą laiką sako, bet aš žinau, kad čia yra jau įdomus pukelis, va, aš jums dar papasakosiu jis ir ten, ir ten, ir ten, ir tu matai, kokios jie įtakos, tada tu klausi, galbūt nėra galimybių kai kurių žmonių pajudinti. Tai man, na, taip žinai, aš tai žiūriu labai filosofiškai, kaip čia viskas baigsis ir kaip išeis, bet istorijas galima papasakot, kol dar yra kam įdomu ir kas klauso. Taip. O paskui aš manau irgi čia yra laikini, esu tuo įsitikinęs visiškai dalykai, nusibos, atsiras kitos istorijos ir taip toliau. Ne, bet tai labai, nu, labai realios, man pavyzdžiui vis dar su ta motina mergaitės, nu, tėvais motina, kad jie tiksliai vat, įdomu įsigilinti tą situaciją, nes aš turėjau tokį klausimą, kad kadangi įkūrėt vašainą, kur galima padėti žmonėm, kurie negali apsiginti, kad ten nuo visokių slep, taip toliau. Bet vat, reiškia, yra skirtumas tarp valstybės suteikimo advokato ir brangaus. Ne? Absoliučiai. Kaip jie skiriasi? Kaip diena ir naktis reikia išbandyti. Bet tai nes... kas ten beraštis kažkas ne, nu, tai sėdė, gerai, motivacijos nulis. Nu, paaiškinti labai paprastai galima jau vien per tai, kad aš dabar bijau sumeluoti tarifą, bet man atrodo valstybės apmokama teisinė pagalba, jos kaina yra 15 eurų valandai. Pabandykit susirasti advokatą už 15 eurų, ta prasme, mano advokato kaina yra 100 eurų valandai. Jeigu jūs nueisite kažkokį ten, nežinau, Valiūnas, Eleks arba ten Kobalt ar panašiai, ten bus turbūt dar daugiau. Tai kas gali ateiti, o dar nuo tų 15 eurų valandai advokatas ten susimoka mokesčius ir ką tik tai nori. Nu, tai kas tenai gali dirbti? Tai tenai dirba žmonės, kurie arba jau pabaigė savo karjerą visiškai pabaigą, galbūt pradedantis labai stipriai savo karjerą ir panašiai. Ir, na, kur babutės ten ir, išrašo. Ir antras dalykas, jų ir darbas yra atitinkamas. Nu, jie iš principo ateina atbūti valandas teisme, kad formaliai būtų. Nei jie darys kažkokių labai daug ten veiksmų analizės, gilinsis, kam jiem rašyti ten. Pavyzdžiui, didžiulius atsiliepimus ten 100 puslapių dėl to, kad, nu, čia, aišku, čia civilinėse bylose iš viso to nėra. Ten dažniausiai mes kalbam. Reikalas. Pareigos. Ne, nu, tai vat, ne, tai pareigos reikalas, aš manau, kad yra pasireiškia labai paprastai, kaip ir tos moters atveju. Tai tą moterį ėmėsi ginti pro bono visiškai nemokamai Kuprusevičius, tai yra buvęs generalinės prokuratūros garsus prokuroras, man teko su juo bendrauti, Trakų byloje tokioj garsioj, kur ten buvo irgi... Tai iš karto ėmėsi ginti. Jo, jisai pradėjo dirbti, man atrodo, jis Kobalt ir dirba. Ir, ne, bet turiu omeny, kad tos bylos ėmėsi iš karto. Tos moters, čia po skandalų. Buvo kita advokatė, buvo kitas advokatas tos bylos, tos moters paskui ėmėsi jis. Aš nežinau, ar pirmas advokatas buvo valstybės skirtas, ar tai buvo irgi nemokamai, nes buvo... Rezonansas bylos buvo labai didelis ir čia vėlgi reikia suprasti, kad kai kuriais atvejais advokatai jie nebūtinai irgi iš labai labai geros širdies gina, bet ir dėl to, kad tam tikro viešumo savo pritraukia ir galbūt tokiu būdu pasikviečia klientai, juos pamato ir panašiai. Bet čia gal ir visai gerai, nes stengiasi, nes tada labiau stengiasi. Ir stengiasi, ne, ir antras dalykas, be jokios abejonės. Bet yra vienas paprastas dalykas. Yra problema ne tik tai su valstybės teikiama teisinė pagalba, kuri yra labai dažnai nekvalifikuotų žmonių. Problema yra tokia, kad įsivaizduokit dabar, jeigu nebūtų pro bono dirbančio advokato, ta moteris šešis metus, jau prieš šešis metus yra įvykęs įvykis. Svarbiausia, gerai, pamirškim tą moterį, bet kas gali būti tokioje situacijoje? Ta avarija netyčinė. Dabar aš esu įsitikinęs, kad iš abiejų pusių netyčinė, nes ten bet kas galėjo žūti. Tas pats Audi Q7 vairuotojas galėjo žūti lygiai taip pat. Taip. Toje netyčinėje situacijoje mes galim bet kas atsidurti bet kurią akimirką, važiuodami dabar namo. Ir kas paskui atsitinka? Tu palaidoji savo dukrą ir tu šešis metus nesibaigiančio pragaro, tau yra procesas, tau reikia eiti į teismus, tau reikia susirasti advokatą, jeigu tu nori geresnio advokato, tu turi mokėti kažkokius kosminius pinigus. Tai o plius dar yra situacija, kai tu gali būti įvėliamas į tai, nes čia tai yra dar, sakykime, iki teisminis tyrimas, bet, pavyzdžiui, civiliniai ieškiniai, kai mano atveju buvo ten, dabar jau vien dėl to paties pukelio, 4 ieškiniai, 2 iš futbolo federacijos, 2 iš jo, aš dar esu jį padavęs. Tai yra tokia didžiulė mėsmalė ir košė, kur aš suprantu, kad vienintelis būdas, ką galima padaryti, tai šitoje vietoje tiesiog visiems pasakyti, žiūrėkit, hebra, jūs, vat, nu, pavyzdžiui, kalbant apie tą patį ten gyventojų mokestį, arba nesvarbu, susimetam ir mes turime kažkokią tai galimybę veikti. Tai yra, aš, pavyzdžiui, mano vizija yra labai paprasta – atskirti pilnai tai, ką mes darome, kaip darom, kaip videoblogeris pasako istorijas, šalia paimti labai labai stiprų gerą teisininką, kuris vadovauja VŠI, tampa direktoriumi,
ir jam pasakyti, žiūrėk, tavo tikslas yra suteikti pagalbą. Jeigu tu esi nepajėgus, jeigu mes matom, kad yra nesam pajėgus apginti, samdom tada advokatus. Ir patikėk manim, daugeliu atveju būtų taip, kad net nereikėtų proceso pradėti. Tas pats Švinius, jeigu pas jį, pavyzdžiui, ateina didelė kokia nors, na, sakykime, bendrovės atstovas ar panašiai, arba YouTube kanalas atstovas ir sako, Skirmantas Malinauskas nesumokės iš savo kišenės nei vieną centą. Mes pasiimsim, va, pas mus yra, nežinau, 100 000, mes apmokėsim visas jo išlaidas, plus mes pasirūpinsim, kad tai būtų vieša. Aš manau, kad jam tikslo persekioti paprasčiausiai nebeliktų. Aišku, tu visą laiką, jeigu tu esi teisus, tu gali eiti į teismą su 1 € ieškiniu, tu gali tiesiog laimėti. Tai mano galva yra garbinga, logiška, bet kai tu eini su 120 000, tu tikrai neini teisybės ieškoti. Tu eini pasipinigauti ir tu eini spausti, maksimaliai spausti, kiek tik tai gali. Supratau. Vis dėl prie pukelio. Ne, tai čia prie tų pačių dalykų, bet tos pačios moters, sakykime, tiesiog rezumuojant istoriją yra lygiai taip pat, jinai dar žiauresnė yra. Nes tu gali dėl, sakykime, jeigu tai yra netyčinis nusikaltimas, jei prokurorai siūlo 2 metai lygtinio laisvės atėmimo, bet tu gali lygiai taip pat realią laisvės atėmimo bausmę gauti. Tai, sakykime, vėlgi, jeigu tu gali būti, kad žuvo tavo artimas giminaitis ir tu dar atsisėsi, nežinau, ten 3 metami kokią nors atvirą koloniją ir tu 3 metus... kaip sakant, pajausi visas gyvenimo, gal tu ten nesėdėsi ten barakose zonai su nusikaltėliais, bet nepaisant to, tavo laisvė bus pilnai apribota, tu neteksi darbo, tu nebegalėsi studijuoti, tu ten sėdėsi pagal, vis tiek bus režimas ir taip toliau. Taip, bet tai yra, nu, vat man labai skaudu ir aš manau, daug žiūrovų ir tavo, vat tas video, kai žiūri, labai jautriai reaguoja tai, nes tai kelia iš tikrųjų tokia neviltė, aš išgirdėjęs istorijų, kur statybose technika kur blokus statų technika sulūžta, žmogus sėdi toje kabinoje, užkrenta ant žmogaus, užmuša jį ir įmonė tą žmogų va taip suvarto, net artimieji mirusio žmogaus sako, kad mes neturim jam priekaištų, bet va, kažkai įmonė padaro, aišku, ten to atveju lygtinai žmogus gavo, bet vis tiek, kur kas turi pinigų, tas reiškia, vat, išnyksta moralė, jeigu Švinius sugalvojo, kad yra informacinis smurtas, kokio termino net nėra, bet jeigu jis nusprendė, kad yra, viskas yra. Jo, bet tu teisus esi visiškai dėl to, kad taip, aš pažinėjau, kad man atrodo, kad marginalai kalba, kad teisingumas yra perkamas, bet jis realiai taip, kas turi pinigų, tas gali pasinaudoti neribotomis priemonėmis. Nu, pavyzdžiui, net ir ieškinius duoti, ar ne, pavyzdžiui, tau nepatinka koks nors žurnalistas, man nepatinka, pavyzdžiui, tavo podcastas. Gerai, aš galiu net ir po mūsų pokalbio pasimti bet kokią tavo citatą, kur tu galbūt visiškai neturėjai ten jokių minčių mane įžeisti ir taip toliau, man pasirodė, kad yra įžeidimas, aš keliauju į teismą, mano ieškinių su mane ribotai, aš sakau, aš tave milijonai paduosiu. Ir gerai, dabar mano situacija man leidžia gintis, plus aš mane tokie dalykai net negazdina, ta prasme, kad aš kaip žurnalistas juos perėjęs ir man bus labai įdomu pasižiūrėti, kad teismų veidą žmonės pamatytų iš tikrųjų. Taip. Bet man klausimas yra, tu esi jaunas blogeris, tavo pajamos ten, nežinau, 500 iš to YouTube kanalo eurų ir tau palauko ateina, tau reikia samdytis advokatą, kuris tau kainuos per mėnesį ten 3 000 eurų, arba tau, o gerai, tau čia niekas iš vis teisinės pagalbos nesuteiks, tau reikia iš karto pakelt rankas, tu iš karto pralaimi. Aš negaunu valstybės advokatą. Tik tai baudžiamosiose bylose, tai šitą vietą, tai aš sakau, ir mes už tai žiūrim, kad tai tapo ne tai, kad problema, tai tapo sistema. Žmonės paprasčiausiai anksčiau reikėdavo banditų, kurie užsidėdavo odinės striukės ir ateidavo atidaužyti ten kokiu nors, nu, žurnalistų gal nelabai taip liesdavo, bet verslininkų arba liudininkų nepatogių pats Pukelis yra teistas, jis sėdo į kalėjimą vienintelį kartą, tai buvo vienas iš tų straipsnių, buvo už grasinimą nužudyti ir poveikio darimą liudininkui. O dabar įsivaizduok, šiais laikais tau nereikia tokių dalykų, tu eini pas advokatus, kurie turi, kaip sakant, gražus kaklarai, šiai gražios šypsenos ir tu sakai, žiūrėk, aš tau dabar sumoku pinigus, sudorok, tiesiog fas. Ir jie kaip šuniukai atbėga ir pradeda, ir man sako, tu ten advokatą neįžeidinėk, ne, tai yra sistema, kur yra akivaizdi, žmonės, sąžiningi žmonės, jie tiesiog tampa super lengvais taikiniais, advokatam aš suprantu, jie pasiema pinigus, jie nesprendžia to iš moralinės pusės, moralu, amoralu, teisinga, neteisinga, jie sprendžia klientą, sumokėjo, aš padarysiu, bet tada man pačiam kyla klausimas, reiškia, mes turime ieškoti būdų, kaip tam atsispirti, ir mes po vieną neatsispirsim, tai jeigu pavyks kažkas su tuo VŠI, ar ne, tai mano galva bus labai labai gerai, nes mes kai tik tai puls tie advokatai, nebūtinai mūsų kažką kitą, mes ateisim lygiai taip pat iš savo pusės ir sakysim, gerai, mes pakovosim, mes pabūsim tą sieną tarp
tarp puolančių ir tarp tų, kurie ginasi. Nu, pamatysim. Kokie teisėjų... Kaip yra, kaip teisėjai žiūri, jeigu, pavyzdžiui, vienas ateina su belinkiek brangiausiu advokatu, jam nepatiko mano eilutė podcast'e, duoda, jeigu aš ten susirandu ten kokį nors straipsnį apie laisvą žodį ir aš ateinu. Tai... Mano kažkoks vat, pareiškimas, nu, argumentacija, kad aš vat, pateisinu savo tos žodžius, nereikštų nieko, jeigu aš neturiu brangaus advokato. Tai teismas, aiškint, na, pirmiausia, irgi čia visiems gal yra, mano atveju, pavyzdžiui, yra 4 procesai apie tą patį. Dėl vieno epizodo, dėl pirmo epizodo yra 4 procesai iš principo apie tą patį. Tai man vis laik atrodė, kad teismai net neturėtų ieškinių priminėti, jeigu jau sprendžiamas klausimas dėl epizodo, pasirodo nieko panašaus, tu gali nors 10 procesų pradėti. Antras dalykas. Tai ir būtų, kad teoriškai tu turi pateikti savo argumentus, bet praktiškai kaip tai atrodytų. Pirmiausia, tu turėtum parašyti teisinį atsiliepimą. Tu dažniausiai gautum ieškinį, kuris būtų ten iš kokių 50 puslapių, tau reikia parašyti teisinį atsiliepimą. Jeigu tu nesi teisininkas, tai būtų labai sudėtinga. Mhm. Į atsiliepimą atsako kita pusė, rašo dupliką, tada tu rašai tripliką. Ta prasme, tada teismas vertina, ten prašoma dažniausiai laikinų apsaugos priemonių ir visokių panašių dalykų, ar ne? Tada galų gale prasideda posėdis. Posėdis irgi turi savo aiškią struktūrą, ar ne? Tada vyksta įrodymų vertinimas, vėlgi kaip atskirti, kur buvo tavo nuomonė, kur tu ten pranešinėjai faktus, kas gali būti žydų ar neįžydų, ar ne, ir taip toliau. Tai yra labai ilgas procesas ir finale kas gali atsitikti, taip, tu gali net ir laimėti. Aš, pavyzdžiui, nesu įsitikinęs, kad mes prieš Švinių laimėsim. Aš nemanau, kad Lietuvoje atsiras teisėjai, kurie, pavyzdžiui, man lieps pasakyti, kad niekada neegzistavo Švinių nusikalstama grupuotė, arba jis niekada nereketavo verslininkų. Bet kas būtų? Bet net jeigu tu laimėsi po 2 metų, aha, ilgo proceso, tau galbūt kompensuos dalį tavo teisinių išlaidų ir viskas. O kad, pavyzdžiui, daug kas įsivaizduoja kaip filmuose, kad tau pateikia kažkas pretenziją ir tu atsakai vos ne kaip prašinį parašydamas, tai taip nebūtų. Ta prasme, nu, galbūt tai prijungtų prie bylos, bet čia irgi yra problema, kad pati teisinė sistema, visas tas teisinis pasaulis, jis iš to gyvena. Ta prasme, advokatai iš to gyvena, teisėjai turi darbą, visi turi darbą. Šitų ilgų proceso, ne? Visi gauna pinigų šitoje vietoje, nes, taip, pavyzdžiui, aš dabar irgi žiūriu savo situaciją taip, aš sąmoningai pasakiau savo advokatui, kad aš tikrai mokėsiu viską, nes aš tikiu, kad Švinius man kompensuos. Nes aš tikrai nenoriu, kad mane kažkas pro bono gintų, kad paskui Švinius sakytų, nu tai va, nebuvo jokių išlaidų. Bet man asmeniškai tai yra nesuvokiama ir nesuprantama, kai tu, būdamas visiškai teisus, esi priverstas susimokėti, kad tu išgirstum, jog esi teisus, arba jeigu bus, kad ir koks smulkus, menkas pažeidimas. Ir finale tu vis tiek lieki nukentėjęs. Tai šitoje vietoje aš irgi sakau, jeigu jau paaiškės, kad Švinius buvo neteisus, tai gal tada mano naudai priteiskime jo prašomą sumą, tą 120 tūkstančių iš jo. Jis turtingas žmogus, net nepajus, o aš tą 120 tūkstančių pažadu labdarui paukosiu. O yra toks dalykas teisė, kaip, net nežinau, kaip vadinasi, kur, kaip aš apibūdinčiau, kur pavyzdžiui paskelbė, kad Švinius dėl ten kažko teisus, ne? Taip. Bet visa visuomenė akivaizdžiai supranta, kad tai yra netiesa. Bet teisiškai galbūt ir išvarto, nu, žinai, kaip būna dalykų, kur teisiškai išvarto, bet tokį vaizdžiai matai, kad ten apvogė žmogų, pavyzdžiui, nu ar kažką. Taip. Ne, tai mes ir kalbėjom, tai yra ne pirma tokia byla, kad pavyzdžiui, tu eini naktį į gatvę ir tu matai išdaužtą vitriną. Ir tu matai, kaip žmogus nešasi Samsung televizorių, ne dėžėjo, tiesiog laidas velkas iš paskos, ar ne, ir dar paskui jį stiklo. Ir tu sakai, žiūrėk, vagis pavogė, žinai, paskambini kur nors, kaip žurnalistas, arba praneši žurnalistam, žiūrėk, vagis pavogė televizorių, va, aš dar užfiksuotą turiu, va, nuotraukos. O teismas sako, palauk, dar nėra teismo nuosprendžio, jisai dar nėra vagis. Galbūt tu gali pasakyti, kad tai yra žmogus, kuris iš išdaužtos vitrinos nešasi televizorių, bet irgi dar neaišku, gal ten iš išdaužtos vitrinos, o galbūt ten teoriškai žmogus nešasi iš kokio nors savo ir gaunasi taip, kad finale, aha, tu jį vagimi pavadinai, o dar nuosprendžio nėra, viskas, tu ten esi neteisus ir visi mato, kad palaukit, tai yra absurdas, tai yra marazmas, bet ir aš tikiu, kad taip nebus. Antras dalykas, man norisi, kad teismai, aš žinau, kad čia yra šauksmas tyruose, kad jie irgi susivoktų, kad jie nėra vakume, yra visuomenė. Ir jeigu visuomenė mato, kad tas teisingumas tiek daug prasilenkia nuo jų teisingumo jausmo, tada žmonės pradeda klausti, plauk, o kam tada reikalingi teismai?
Teismai yra reikalingi tam, kad pradėtų doroti tuos, nu, pavyzdžiui, va, tos moters atveju. Man kyla klausimas tada. Iš tikrųjų, jeigu prokuratūros yra tokia funkcija, kad reikia žūtbūt nuteisti mamą, kuri prarado savo dukrą, tai klausimas tada, ar ta prokuratūra bent šiek tiek mano interesą gina, ar man tokia prokuratūra, kaip, ar aš jaučiuosi saugesnis su ją, ar atpriešingai. Ar yra žmogiškasis faktorius, kur... Taip, ar aš jaučiuosi, kad ta prokuratūra mane reikalą esant greičiau puls ja. Negu gins. Ar man... tu skaičius, ar tu ir žmogus, nes nu kur akivaizdžiai tarkim mato, kad žuvo dukra situacija. Bet kaip su tais dalykais, kur dingsta parodymai pareigūnų, dingsta įrašai? Tai aš sakau, aš nesu naivus, aš puikiai... Ir visi žino, supranta, kad dingo ne šiaip savo. Taip, tai va tie patys pavyzdžiai, patys pareigūnai buvo įvykio vietoj kalbą, bet aš dar bandau pasakyti, kad iliuzijų aš jau labai didelių neturiu, bet galbūt ta situacija pradės keisti šiek tiek į gerą. Nu, pavyzdžiui, man Skandinavijoje teko daug būti. Man šiaip teko važinėti Ukrainoje, Armėnijoje. Ir aš matau, kad taip iš tikrųjų žmonių mentalitetas keičiasi. Ir gali taip atsitikti, aš taip labai tikiu, kad jeigu mūsų neokupuos, jeigu mes, kad tas sovietinis mentalitetas, ar ne, kad jeigu tu neapvoksi savo kolūkio ir neparneši namo ten kokio nors gėrio, tai tu esi durnas, tai šitoje vietoje galbūt tai pasikeis. Ir tie patys, pavyzdžiui, teisėjai, kurie tikrai yra, galbūt kai kurie žmonės yra atėję iš vat tų laikų ir jie, jų suvokimas, ten tu sprendi klausimus susijusi su YouTube'u gyvenime, turbūt YouTube'o nei vieno video neįdėjęs ir nežinai, kaip tai veikia, galbūt tai pasikeis. Ir tada aš turiu tokią viltį, kad, sakykime, atsiras visai kiti skaidrumo standartai toje pačioje politikoje ir panašiai. Kai nereikės dėti ant stalo milijoninių neskaidrių pirkimų, ten kyšių istorijų ir panašiai, kai pakaks tiesiog sakyti, kad, nu žiūrėk, jeigu šitas bičas praeityje turėjo kažkokių rimtų problemų su teisėsauga, nu viskas, jis nebereikia mum aiškintis dar, ar jisai vertas ar nevertas ten eiti kažkokias vadovaujančias pareigas. O jeigu kažkam nepatinka, ką pasakai, gali va kaip Orlauskas sukurti video blogą. Orlauskas buvo ne tik tai video blogas, tai žinau, kad tikrai konsultavosi su advokatais ir bandė mane duoti į teismą, tik tai jam buvo paaiškinta, kad vienas dalykas jis pats tokiu atveju tikrai sulauktų ieškinio, antras dalykas. Jis tave įžeidinėjo, akivaizdžiai. Bet man čia vat yra klausimas, toksai žaidimas, iš tikrųjų, ką tu išsprendė teismuose išskyrus tai, kad tu štampai žmogų. Nes, nu gerai, Orlauskas pasakė apie mane, kad aš esu Stalinas kagabistės ir keulė. Aš pasakiau apie jį, kad jisai akivaizdžiai parodžiau faktais, kad jisai negerbė žmonių, kurie dirba ir rizikuoja savo sveikatą ligoninėse, gydydami COVID aukas. Žmonės kiekvienas gali pasižiūrėti, įsivertinti, kas teisus, kas neteisus. Dabar ką sprendžia šitoje situacijoje teismas? Ką jisai gali padaryti? Ta prasme, jisai kiekvienam, aš net nematau man, koks pagrindas būtų, bet gerai, sakykime, Orlauskui būtų skirta ten 500 eurų bauda. Ką man tai, kokia man tai būtų satisfakcija? Jokia, man atrodo, kad viešumas visada yra atsakymas ir, pavyzdžiui, irgi tas pats Švinius tą puikiai parodė. Nuėjo, pastapina, apsimelavo, visi pasijokė, o kažkas patikėjo. Klausimas, kaip sakant, faktas yra įvykęs, bet tu, kai dar ateini su keturiais ieškiniais, tai tu neteisingumo ieškai, tu tiesiog ieškai, kaip prismaukti žmogų ir mes negalim apsiginti, man tas yra pati liūdniausia situacija. Aš kai žurnalistas buvau, atrodo didžiulė žiniasklaidos priemonė, niekad nebuvo, kad aš sulaukčiau asmeniškai keturių ieškinių tokios apimties dėl vieno epizodo, tai aš tuo pačiu ir pasididžiuoti galiu, kad taip atsitiko. O konfliktų būdavo? Ar visada, ir konfliktų nebūdavo? Visada. Bet iki kokio lygio? Ir teismuose aš daug kartų esu buvęs ir svarstytas ir taip toliau. Už straipsnį kokį nors? Taip, ne vieną kartą, bet niekada nebuvau pralaimėjęs. Ta prasme, dažniausiai būna taip, kad yra straipsnis, yra randama kokia nors smulkmena. Nes tu rašai didelį straipsnį ir ten būna tikrai kokia nors galbūt netikslumas ar panašiai. Kadangi žmogus labai gerai savo situaciją žino, jis žino esmę, kad taip, čia viskas kaip ir teisinga. Bet pažiūrėk, jis nurodė, pavyzdžiui, kokia nors ten mano, nežinau, ten datą supainio kažkokią trumpą, ar ten galbūt parodė, kad ten, žinok, ten buvo kokia nors giminystės ryšys, kad ten buvo mano koks nors svainis, o ten ne mano svainis, o mano koks nors žentas, ar ne? Ir vat jis kažkokią tokį dalyką supainio ir aš dabar jau galiu kreiptis ir pasakyti, kad jis yra melagis. Ir dažniausiai kas yra bandoma padaryti? Rasti mažą smulkmeną ir iš viso to konteksto tą smulkmeną ištraukius parodyti, kad viskas yra melas. Nors skundžiama yra labai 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 maža dalis. Tai istorija su Pukeliu yra lygiai ta pati, bet nesvarbu. Visur norint, iš bet kurio pokalbio galima ištraukti, sakykime, aš visą laiką tokį eksperimentą sakau, vat, pabandyk, sakykime, brolis, sesuo, tėvas, mama, pabandyk valandą atsisėsti vat, prieš veidrodį arba prieš kamerą ir papasakoti istoriją apie savo ten mamą valandos.
tu ją labai gerai pažįsti, ar ne, ir taip toliau, tu vis tiek padarysi netikslumų, vis tiek kažkur bus kažkokie dalykai, kur tu suklysi. Tai jeigu tavo mama dėl to labai supyksta ir sako, žiūrėk, vat, teoriškai viskas gerai, bet vat, yra kelios netikslios vietos ir aš einu į teismą. Tada, eisim į teismą. Tada, jo, tada teismas tik tai tas kelias vietas nagrinėja, tai čia nu, visada ta pati istorija. Tai pasižiūrėsim iš tikrųjų, kuo baigsis, bet aišku, finalas yra toks, aš šiaip galvoju, mes čia gal taip ir daug rimtai. Kai aš atėjau YouTube, aš galvoju, ko norėtųsi, tai va tos laisvės, to tokio, na, žinai, gyvenimo freelancerio, kai tu, nežinau, turi nuotaiką, kuri neturi nuotaikos nekur ir panašiai. Yeah. Ir aš pamačiau, kad man visiškai priešingai, aš dar turbūt niekad gyvenime tiek nesudirbęs, kai tu turi būtinai trūks plyš padaryti epizodus, dar dabar yra visa komanda, kuri nuo tavęs priklauso, nes jų darbas irgi yra ta prasme, tau susiųsti tam tikrą medžiagą ir finale dar tu turi krūvą teisinių problemų, kurios velkasi ir tu turi eiti į posėdžius, tu turi rašyti atsiliepimus, tu turi bendrauti su advokatais ir taip toliau. Tai aišku, aš ne taip visą tai įsivaizdavau ir aš galvoju, kad žmonės, kurie kuria galbūt pramoginį turinį, daro animaciją, mano ten svajonės, daro kokias nors žaidimo apžvalgas arba streamina, tai jie šiuo požiūriu žymiai laimingesni ir bet matyt visko reikia. Nu, jeigu sėdi ofise nuo 6 iki 9, vis tiek ta forma tokia išlieka. Tas YouTube romantika yra, kad tu neturi eiti į ofisą, tarkim, bent jau pradžioj, mažam level, nes paskui va, išauga iki korporacijos su šimtais darbuotojų, visi dirba normaliai, bet tau nėra taip, kad tiesiog tu va taip jau nežinau, kaip pasakyt, nu išmokai tiesiog tokiam ritme gyventi. Viskas tampa rutina. Bet ne tik, kad rutina, bet va tau, tarkim, man, aš nežinau kodėl, man, aš ten įvairiuose darbuose dirbu, man kildavo klausimas, nu, blėt, kodėl aš čia sėdžiu visą dieną, aš gyvenimą švaistau, tokie egzistenciniai kyla. Dabar nekyla, nes tu atrodo gyveni, tu darai kažkokį dalyką. Tu realiai, kaip tu dirbdavai, nu vat, tos nuo ryto iki vakaro, visą savaitę. Jau. Bet tave ir tai vežia. Ar čia tada net ne nuo laiko priklauso, nuo veiklos? Aš visiškai, čia ar būti nuo, sakykim, vėl, visiems tie, kurie klauso ir kurie dirba darbą ten nuo 9 arba nuo 8 iki 5, tai jie turi labai daug laisvės, todėl kad labai dažnai tu gali uždaryti ofiso duris ir paskui nuo 8 iki... Pamiršti. Jo, ne? Užmiršti, ten nuo 5 ar ne, tu gali sportuoti, tu gali nueiti į kiną, tu gali atsipalaidavę žiūrėti teliką, serialą ir tu tiesiog žinai, kad tu paskui vėl ateisi 8 ir tada atidirbsi savo... Ir tavo rizikos yra žymiai mažesnės dėl to, kad tu žinai, kad tau kažkas sumokės atlyginimą, tavo darbdavi yra galvos skausmas, kaip tą atlyginimą iš tikrųjų jisai gaus. Tu žinai, kad ten net ir su tom teisiniam problemom, kai aš buvau žurnalistu, žinau, kad visą laiką pasirūpins redakcija ir taip toliau. Tai yra visai laisvės požiūris, čia daugam tai atrodo, kad laisvės požiūris, kad tu neturi ten set hours, bet net tu pradėjęs dirbti savarankiškai, tu dar daugiau turėsi susitikimų ir taip toliau. 24/7 realiai. Taip, tai čia dėl to, bet kur mano galva yra dalykas, tai yra, ką tu iš tikrųjų darai. Aš, pavyzdžiui, niekad nesijaučiau, niekada gyvenime, man labai pasiekė, kad aš švaistau savo gyvenimą, nes aš visą laiką turėdavau kažkokią auditoriją, aš dirbau žurnalistu, aš paskui buvau premjero patarėjų, man kažkaip tas gyvenimas labai greitai aplinkui vyko, aš apskritai, man tuo 40 metų, šiais metais vat, jubilėjus ir aš pagalvojau, wow, 40 metų prabėgo, man teko ir pakeliauti ir Amerikai būti ir daug visko padaryti ir vat, du vaikai, viskas labai greitai, aš savo tėvą prisimenu, aš galvoju, aš jau buvau paauglys, kai jam buvo 40 ir mano jau vyresnė dukra yra paauglė, tai aš galvojau, nu vat 40 tu jau toks esi, jau senukas, žinai, ir dabar aš toks esu, bet o pavyzdžiui, kalbant apie, kada tu jauti, kad tu iš tikrųjų švaistai savo laiką, kai tik tai toks jausmas atsiranda, reikia galvoti iš tikrųjų, ką tu darai ne taip. Bet, pavyzdžiui, kalbant apie, na, žinai, apie tai švaistyti ar nešvaistyti ir gyvenimo prasme, aš turiu labai daug draugų, kurie dirba paprastus gana darbus ir jie yra labai laimingi ir jie labai mato tame prasme ir, žinai, nuo labai stipriai priklauso nuo požiūrio. Ir, pavyzdžiui, man daug kas sako, kad tu čia...
Nu kaip taip galima čia, pavyzdžiui, nebijot kažką daryti, ten piktis, paskui tau ten atkeršės ir nebūtinai ten kažkaip fiziškai, bet paskui tau bus labai sudėtinga ten kokius nors kitus darbus susirasti ar panašiai ir panašiai, ar ten su tavo šeima ar artimaisiai susidoros ir taip toliau. Bet nežinau, vat mano gyvenime visą laiką toks ir buvo. Aš tiesiog pripratau laikyti smūgį ir man kažkaip yra žymiai paprasčiau. Mano oda, vat, kiti galbūt ringiai išmoko smūgį laikyti, ar ne, iš manęs visi jokės. Kad aišku, jeigu man tektų muštis, nors gyvenime yra tekę tokių dalykų patirti, bet taip, aš ten tikrai pralaimėčiau. Bet pavyzdžiui, kai mes išeinam į viešumą, kai aš esu gerai pasiruošęs, kai aš esu išsistudijavęs, kai aš turiu daug šaltinių ir panašiai, kai aš galiu tiesiog klausimais parodyti, kad tu neatsakinėjai, tu meloji, tu bėgi nuo jų, kitiems pasidaro žymiai sunkiau, tai... Aš manau, kad jo. Aš matau, kad veža šitas dalykas, tai tiesiog veža. YouTube'o, žinai, kur yra esmė YouTube'o, man atrodė, žinai, kur laisvė iš tikrųjų yra tikroji. Aš taip, man ir dabar taip atrodo, beje. Jeigu tu turi tikrai didelį kanalą, ką Lietuvoje, mano galva, yra neįmanoma turėti, nes tu tiesiog esi apribuotas labai stipriai žmonių fiziškai lietuvių kalbą naudojančių skaičiumi. Taip. Bet jeigu, sakykime, tu turi, na, nežinau, milijono, 2 milijono, 10 milijonų kanalą, kad ir koks jisai būtų, žaidimams skirtas, ar ten kokiam nors rankų dirbiniam, ten kokius nors siūt gali kažką ar panašiai, bet tai yra pasaulinis kanalas. Man susidaro įspūdis, kad tu turi šiek tiek daugiau laisvės, ta prasme, kad tu gali daryti rečiau turinį, galbūt tu gali daryti jį, nu, tokį kokybiškesnį ir tu gal nesi tokiam dideliam ritme. Tai, pavyzdžiui, aš neslėpiu, aš, pavyzdžiui, žiūriu, sakykime, su tokiu dideliu pavydu, vat, į Birutę Davidonytę, mano buvusią kolegą, ir Dovydą Pancerovą, mano buvusią kolegą, kurie daro tyrimą 4 mėnesius, ar ne, ir aš... Jeigu aš galėčiau, sakykime, daryti tyrimą 3 mėnesius kažkokio, o pas mane nėra tai tyrimai, tai yra videoblogas vis dėlto, bet jeigu aš galėčiau skirti 3 mėnesius, tai būtų fun, ta prasme, aš tada galėčiau ten, paskutinis, vat, kur mes kalbėjom, sakykime, vien iš Jungtinės karalystės byla pasivežta yra 260 puslapių ir tau juos reikia perskaityti ir tau, ta prasme, aš ten dariau pakankamai ilgai tą epizodą, bet tu bėgi, aš dabar vat kalbu su tavim ir žinau, kad už 2 dienų vėl išeina epizodas, kur aš jau pradėjęs rinkt dalykus, o man galbūt kartais norėtų, taip žinai, atsipūtusiai biški pagyventi savo malonumui ir galbūt per dieną padirbti po 2 valandas savaitę, o ne po 12. Bet why not? Why not? Dėl to, nekalbant apie teismus. Ne, dėl to, kad tu, aš manau, kas atsitiktų iš tikrųjų, jeigu vat taip labai stipriai pristabdyt, kad manau ir patronai tikrai, patronų skaičių sumažėtų vienas dalykas, antras dalykas, aš manau, kad tų temų, kurios dabar ateina, prašymų visokių padėti ir taip toliau yra tiesiog per daug, būtų sunku rinktis ir daug kas sako, žinai, kodėl, vat irgi pavyzdys, kodėl tau tai pasisekė su tais, vat susirinkta auditorija, ne, tam laisvės televizija pralenkti. Todėl, kad tai buvo labai reguliariai dirbama ir reguliariai duodamas turinys. Ta prasme, Hebra pamatė, kad nu, tu ateini į tai žiūri profesionaliai. Ir aš turėjau tą patirtį iš anksčiau, man tai nebuvo labai sudėtinga ir aš manau, kad tai suveikė. Ir aš nežinau, kiek tai dar veiks. Iš tikrųjų, bet ir dabar, pavyzdžiui, sakykime, kitas žingsnis buvo susirinkti komandą, kuri dar mane sustiprintų. Kažkur jau yra riba ir aš manau, kažkur žmonės galbūt jau pradės pavarkti, atsiras tas klausimas, kad žinai, ai, čia tiek tos, palikim jį ir ta prasme, ir gali būt, kad aš liksiu vienas prieš vieną su tais visais savo kabutėse draugais. Galbūt dėl to man tas VŠ irgi yra svarbus, kad tai būtų tam tikras gelbėjimos ratas, kad aš bent jau teisinėmis priemonėmis paskui nebūsiu sudorotas. Bet man atrodo, kad tai ir davė vaisių. Jeigu aš būčiau daręs po vieną epizodą per mėnesį, aš manau, kad žmonės nu, paplotų, galbūt faina, galbūt kažkiek subscriberių. Bet ir tiek būtų žinių. Ir jeigu pažiūrėt, pavyzdžiui, tuos pramoginius kanalus YouTube, kurie ten nesvarbu, ar tai būtų podcastai, pokalbiai ir panašiai, kurie auga ir kurie yra virš 100 000, tai ten Hebra varo labai reguliariai, ta prasme, aišku, ten jie susirenka juokės ir taip toliau, bet kai tu pagalvoji, ten yra ir grafikai, ir tu turi, nežinau, nori, nenori, turi temų, neturi temų, vis tiek tu turi padaryti, jo, tai jau tapo rimtų užsiėmimų. Bet vat aš pavyzdį turiu, jo, nes kaip sakai, kad yra kas daro retai turinį ir tarkim taip neskubėdami kūrė. Toks yra dalykas, kad nu, realybė, kad YouTube'as dabar su sisteis algoritmais, tai čia nežinomoji galeta, jisai realiai iš tikrųjų įkalina, kurie yra su, turiu savo mėgstamų blogerių, kurie nutraukia visiškai yra YouTube'o dalyką.
nes jos skatina daryti kas savaitę, gal davai kiekvieną dieną. Taip ir PewDiePie, pavyzdžiui, evoliucija visa buvo, kur jisai vienu momentu šešias dienas iš eilės keldavo po video, nes tokia sistema buvo ir jisai iš pagarbos, kad jam pasisekė šiaip tokioj pozicijoje gyvenime būt, jisai dirbo ant to ir ten nežinau, kiek metų tai varė ir vienas turbūt iš pagrindinių žmonių, kuris išlikęs aktualus dar dabar, o kur daug yra milijonas, ten 2 milijonai subscriberių, žmogus įkelia video, surenka ten 90 tūkstančių peržiūrų. Taip. Tai čia visiškai aš to nes kažkaip YouTube'as ne... Jo, daug labai aš ten tos algoritmus galėtum ilgai labai aiškintis. Iš esmės taip, pirmas dalykas aš pats, kai pradėjau, dariau, man buvo toks į savo challenge'as 10 dienų padaryti po video per dieną ir aš tą dariau, nors tam buvo prasta kokybė ir taip toliau galbūt nereikėjo vargintis. Ai, tu tai darėjai kažkiek laiko? Jo, bet aš turėjau truputį kitą formatą, nes aš tiesiog dariau 15 minučių kasdienį tokį video blogą. Apžvalgas tokia sakoma. Apžvalgas, bet tai irgi man šiek tiek padėjo, čia atskira istorija, kai tu pasieki 100 prenumeratorių, 1000 prenumeratorių, 10 tūkstančių, va dabar 100 tūkstančių vėl naujas milestone'as, kur tu gali dar labiau tave indeksuoja. Kas yra tiesa, YouTube'as du dalykai. Manęs klausia, kodėl aš monetizuoju video, tai aš jų galėčiau tikrai nemonetizuoti, būtų žymiai paprasčiau žiūrėti, bet YouTube'as atsižvelgia į du dalykus, tai yra į monetizaciją, ką jisai pats gali uždirbti, tai kuo labiau monetizuoti video, tuo labiau jie juda. Geriausias pavyzdys mano du paskutiniai epizodai, vienas iš jų buvo nemonetizuotas, kitas buvo monetizuotas. Iš principo aš labai didelio skirtumo tarp jų net nepamatyčiau, bet tas, kuris nemonetizuotas, jisai jau yra gerokai atsiliekantis nuo to, kuris buvo monetizuotas, nes YouTube'as tiesiog per rekomendacijas jį žymiai labiau stumia ir tai yra natūralu. Okay. Tai už tai kas gali dėti reklamas į savo video, dėkit ir, ta prasme, hebra, kurį žiūri, nesupykit, kad tas reklama atsiranda, nes tai yra ne pinigų klausimas, tai yra klausimas, kad pamatytų daugiau aš žmonių. Aš turiu tada klausimą, ar su to pat susiduriu, yra tos mid-roll ads, ar ne? Taip. Ir kur tu gali ištrinti. Ir būna, kad kai automatiškai ten suindeksuoja tą video, pasileidžia, ten prikala kas 3 minutės tau. Pas mane taip yra. Tu trini? Aš anksčiau trindavau, dabar nieko nebetrinu, dėl to, kad aš sakau, aš puikiai suprantu. Kai pas mane yra valandas video, tai nebūna kas 3 minutės, be jokios abejonės, bet... Nu, bet kas 4-5 dažnai, tikrai labai... Žinai, vėl, jeigu pas tave yra kas 4 minutės ir pas tave užsipildo reklama, tai pirmiausia, tu gali savo per petį patapšnoti ir pasakyti šaunuolis, nes, reiškia, pas tave yra daug reklamdavių, kurių, reiškia, tavo profilis atitinka jų siūlomą reklamą, nes reikia suprasti vieną paprastą dalyką. Tai, kad pas tave YouTube'as sudeda ten tuos midrolus ir panašiai, ypač ten 15 non-skippable, tai esminis momentas yra tas, kad tai nereiškia, kad tu tokią reklamą gausi. Lietuvos YouTube'u labai ilgą laiką buvo šikna būtent tuo požiūriu, kad tu galėjai padaryti milijoną surenkantį video. Aš turėjau draugą, kuris padarė video, kuris surinko milijoną, daugiau negu milijoną YouTube. Ir praktiškai iš to nieko negau dėl to, kad Lietuvos reklamdavių nebuvo, kurie užpildytų šitą nišą. Ir pas mane yra labai daug epizodų, kur, ta prasme, nesvarbu, kiek YouTube'as ten ko sudeda, paskui tos reklamos nėra tiek daug dėl to, kad tiesiog dalis atsisijoja pagal įvairiausius filtrus, kad galbūt ten yra koks nors violence, jeigu aš kalbu apie nusikalstamumą, galbūt ten yra koks nors profanity language ar panašiai, kiksmažis nuskamba. Tai va, tai mano, sakykime, tai, kad yra daug reklamos, nėra blogai, ar ne, mano galva. Bet sakai, vat, kad indeksuoja ir tada video daugiau pušina, bet man tai pradeda atrodyti, nes kai tik tai tas automatai būna, nes aš paskui pakeičiu, kas 10 minučių padarau. Taip. Dvigubai mažiau pinigų gaunas ten, kur aš ne, tai iš 5 į 10 eurų, bet žmonės, kai būna tas automatik sudėtas, valio, ten ir daugiau uždirbsi, bet vat, rašo, jo, aš tu reklamom. Matai, aš mūsų truputį kitą situaciją, nes kai mes kalbam, aišku, apie 12, sakykime, minučių video ir kuriame yra kas kelios minutės, tai ten aišku yra absurdas. Ne, valandas dviejų, bet... Kas 3 minutės tai niekad nebus, ta prasme, ten tau įdės gal kas 20 4. minučių. Ne, deda. Nu, bet aš mane... tau pavyzdžiu, nes pas mane taip nėra. Nes vėlgi, kad tu suprastum dar kaip reklama YouTube veikia, tu tą puikiai supranti. Tai yra, kai ateina reklamos užsakovai, jiegi neuždavinėja, pavyzdžiui, konkrečiai tavo kanalo ar panašiai, jie taip. Užduoda demografiją, tai yra, jie sako, žiūrėkit, man reikalinga. Toks ir ten, pavyzdžiui, vyriška auditorija, kokia nors padangų servizas, ar ne, kad tai būtų ten nuo 20 iki 60, ten, nežinau, didžiųjų miestų ir taip toliau. Ir YouTube'as tada segmentuoja labai aiškiai, jeigu tavo, tu net pats nežinai, jis pats padaro analizę tavo auditorijos ir sako, va, šito bičio kanalas,
ten, nežinau, šitos grožio blogerės kanalas atitinka visiškai ten reklamuot kokį nors panelę žurnalą ir viskas. Taip. Tai, tai atsakau, pas mane tos problemos tiek daug nėra, nes aš netitinku galbūt super tiek daug profilių, nežinau, reiktų pažiūrėti, aš beje, kai pats žiūriu YouTube'o savo epizodus, tai aišku, tos reklamos net ir nepamatau, nes dažniausiai YouTube'as tam pačiam kūrėjui neindeksuoja tos pačios reklamos. Bet, sakau, aš tame nematau labai didelės problemos ir man atrodo, kad žymiai geriau, kad YouTube'as pušintų. O antras dar dalykas, be reklamos, kaip tu sakai, yra reguliarumas. Kodėl? Todėl, kad tu konkuruoji, kas atsitinka YouTube'e, tu konkuruoji dėl vietos rekomendacijose. Tai yra, YouTube'as visada augina kanalą už tave, aš nesu ne vieną centą investavęs į jokią reklamą savo kanalą. Tai yra, jis jį rekomenduoja vis naujam žmonėm. Jeigu žmogus klikina, tai yra, nu, čia tai, ką aš mokau iš tikrųjų, bet gal kažkam vat, įdomu YouTube'o, tai paskutinį tik sakinį pasakysiu, yra du dalykai, kurios, dvi statistikos, į kurias reikia žiūrėti. Tai pirmiausia, tu žiūri į tą vadinamą click-through rate, tai yra tavo video, nesvarbu, ar jis geras ar blogas, pavyzdžiui, mūsų pokalbis, pirmiausia, žmonės pažiūrės į pavadinimą ir į viršelį. Jeigu jiem yra įdomu, jie klikins, jeigu neįdomu, neklikins. Tai, vat, tas... Iš tų pasirinktų šone, ne? Jo, ir bendrai, netgi tavo kanale. Ta prasme, galbūt jam įdomu, kai tu kalbini visai kitus žmonės ir sakys, kas čia sėdė kažkoks senas pirdžius ir dabar kažką čia mums neįdomu. Tai YouTube'as labai vertina, reiškia, tą click-through rate. Tai, sakau, tai yra pavadinimas ir viršelis daugeliu atveju. Tai aš visą laiką žiūriu, koks yra procentas. Antras dalykas, kai jau atsidaro tas video vadinamas, tai yra bounce rate. Kiek tu pasižiūri to video prieš tai, kai išjungi. Jeigu daug žiūri iki galo. Tai vat ką aš bandau pasakyti, kad jeigu tu prarandi savo vietą rekomendacijose, arba dėl to, kad tavo video labai labai turinys yra retas, arba dėl to, kad visiems nusispjaut, niekas nebeklikina, visi pavargo, visiems nusibodo, YouTube'as sako, gerai, šitas bičas išsisėmė, mes įdedam šiek tiek toliau, jis mums šitas arklys nebeuždirbinėja pinigėlių, mes dabar imsim kokį nors kitą ir pastumsim jį. Ir už tai ta konkurencija yra vis nuolatinė. Ir vat kai tu klausi, kad didelis kanalas pradeda matyti mažai žmonių, tai dažniausiai taip ir atsitinka, kad ta pati auditorija, kuri jie pradeda ant video nebespaudyti ir tada YouTube'as sako, visiškai nesvarbu, kad jis turi milijoną. Ta prasme, jeigu netgi jo nebežiūri auditorija jo, tai mes galim tik tai rekomendacijas išdėlioti tiem žmonėm. Čia kaip Facebook'as. Lygiai taip pat, iš pradžių iš 100 rekomendacija, jeigu paspaudė iš to 120, wow, jėga, jeigu 2, užgės. Ja. Ir labai tai matosi kanale, kadangi pas mane maži skaičiai, tai labai matosi, va, pavyzdžiui, kalbėjome su Mantu Bartuševičium ir kalbėjau, pavyzdžiui, praeitą epizodą su psichologu, kuris nėra žinomas. Ir matosi, kaip net per pirmą valandą, kaip kyla ar krenta dalykai. Nu, tai labai įdomu. Va čia įdomus dalykas. Kur dingo video apie Simple Finance? Jo, tai čia irgi yra paprastas dalykas. Mes kitą savaitę kaip tik startuojam su savo tinklalapiu. Tiesa yra svarbu LT. Padarom labai gerą fainą platformą. O šiaip YouTube bet kas gali contestint video. Tik tai tie, kad YouTube'as gana atsargiai tai žiūri. Tai reiškia, pirmas dalykas, jeigu tu kontestini, na, pavyzdžiui, be pagrindo, tai tu pats, jeigu turi kanalą, tavo paties kanalą gali baninti. Contestint? Ką tai reiškia? Nu, ta prasme, arba reporting? Arba claimant, arba contest. Nu, ta prasme, contest tai yra, kai tu reportini, tai dažniausiai tu nurodai, pavyzdžiui, ten kokią nors, ten, nu, vat, hate speech ar kažkas, tai čia iš viso yra mažai šansų, ta prasme, čia jau tada tu turi labai aiškiai parodyti, kad bet ką reiškia contesting, tai pavyzdžiui, teisininkai atsiunčia kažkokią pretenziją ir sako, kad žiūrėkit, ten yra, nu, ko nors defamation, ar ne, melas paskleistas. Tada tu turi, vietoj to, kad tave iš karto blokuotų, pavyzdžiui, jeigu tu įdėsi video, kur žmogui galvą nupjauna, tai su tavim niekas net nekalbės, tave šitą kartą blokuos ir išmės. Yeah. Čia prasideda tas, nu, contest, tai yra rungtiniškumas, tada kaip teisme. Tada tu siunti savo atsakymą į apeliaciją, tada 30 dienų nagrinėja ir taip toliau ir tai taip toliau. Tai toks YouTube'o teismukas, ne? Jo, ta prasme, jie aiškinasi, ten teoriškai turėtų būti jų teisininkai, bet aš manau, kad apskritai nėra labai daug lietuviškai kalbančio personalo ir ten, jo, bet aš ką bandau pasakyti, kad YouTube'as, pavyzdžiui, mano atveju buvo labai daug tokių bandymų ir jie niekada nepasisekdavo. Kas keiščiausia, būtent, ta prasme, ir Švinius, jisai ne vieną video yra tokiu būdu ginčias, bet reiškia, jam pasisekė su pirmu. Pačiu nekalčiausiu, ta prasme, aš jį iš naujo sudėsiu, truputį perdarės, nes ten tuo pačiu dar nuplaukė, nes reiškia... Tai jau praėjo tas 30 dienų ir... Dar nepraėjo, bet kol kas tas video dar nėra, ta prasme, jis nėra gražintas, bet, pavyzdžiui, Simple Finance man, nepaisant to, kad mes pateikėm apeliacijas, nebuvo atstatytas. Aš pažiūrėsiu, kaip bus su šituo. O ką paskelbė, ką...
kritikavo, kad jo įrašai balso tai, paviešinti. Ką daro YouTube'as? Yra trys dalykai. Ta prasme, jis pasižiūri pirmiausia, ar asmuo viešas ar privatus. Už tai Šviniu niekad nesisekdavo, nes jis laiką būdavo pripažįstamas kaip viešas. O Tuškevičius Nerijus, jisai buvo pripažintas kaip privatus asmuo. Antras dalykas, ar mano video yra, sakau, kokia nors profanity, arba ten žeminanti informacija ir panašiai. Tai vėlgi, Šviniaus epizoduose, kad ir kaip jis čia bandytų sakyti, ta prasme to nebuvo, Tuškevičius epizoduose buvo, kur akivaizdžiai ten jisai pats kalba apie, nežinau, ten visokius lytinius organus, jį ten kažkas kažkur siuntinėja ir taip toliau. Ir jie sutraktavo, kad tai yra turinys, kuris nu, pažeidžia YouTube'o taisyklės ir iš tikrųjų ten jį galima perkelti. Aš jį perkeliu į Vimeo, atsirado tinklalapis Nerijus Tuškevičius LT ir mes, aišku, viską sudėsim savo tinklalapį. Bet ką aš bandau pasakyti? Mes, pavyzdžiui, Šviniui atsakėm, jau kitame video YouTube'as jau laikėsi šiek tiek kitos pozicijos negu pirmame video. Labai dažnai būna taip, kad jeigu YouTube'as šalina kažkokį epizodą, paskui labai sunku yra sugrąžinti, bet pats svarbiausias yra dalykas, kad mes, bet kuris kūrėjas, čia yra, tai yra labai svarbu, mes nevaldom niekaip YouTube'o. Tai yra, netgi teoriškai, jeigu YouTube'as nuspręstų mano kanalą uždaryti, o taip jau buvo daug atvejų su kitais, ten visokiais vatininkais, antivakseriais, tai tu nieko negali padaryti. Už tai mano mintis ir buvo, kad dabar yra pats geriausias laikas padaryti savo platformą su savo serveriais, kur tu galėtum, ką mes ir dabar jau baigiam padaryti visiškai, kur tu galėtum sudėti turinį ir tu būtum pilnai už jį atsakingas. Ir tie žmonės, kurie ten svajoja kaip Švinius, kad žiūrėk, dabar mes viską ištrinsim, užgniausim, paimsim už gerklės ir sunaikinsim, tai jie gali tos dalykus pamiršti. Net jeigu būtų teismo sprendimai kažką redaguoti, tai mes turėtume žymiai geresnės galimybės kažką redaguoti, bet be abejo, pavyzdžiui, jeigu teismas įpareigotų ištrinti YouTube epizodą, kur jį pažiūrėjo 500 000 žmonių, tai būtų milžiniška žala man. Vat ką aš bandau pasakyti ir teismui, kur teisėjai akivaizdžiai nesupranta, kas yra YouTube'as, kad jeigu tu žiūri į savo video platformą, tai yra lentyna, kur tu gali sudėlioti knygas, kaip tu nori. Tu gali, kurią nori knygą įdėti geriausią vietą ir panašiai. Jeigu tau nepatinka vieną išimti, dėti kitą. Taip. YouTube'as tai yra kaip sodas, kuriame tu pasodinai medelį ir tu jį laistai ir jisai auga. Ir ta prasme, vieni išauksi labai didelius ąžalus, dėl to, kad bus dėmesio daug, dėl to, kad gal bus aktuali tema, kiti bus labai labai mažiukai. Ir dabar pasiimti mano didžiausią ąžalą ir jį nukirsti, ar ne, aš jau nebeatsodinsiu jo. Ir man reikės vėl nuo nulio auginti ir akivaizdu, kad tai nevyks. Tai už tai, nu, teisėjai tą turėtų kažkaip suprasti. Čia teisėjai turėtų vien palyginimą šitą padėką parašyti. Jo, aš manau, kad tiesiog kai kuriais atvejais jiems sunku suprasti, kaip tai veikia. Nu jo, jie dar... Ar kai kurie teisėjai, ar gal nežino, kas yra kompiuteris. Nežinau, kokia demografija, bet... Bet čia yra viena iš esminių, tokia irgi vienas tik tai sakinys, ko aš nesuprantu. Kas yra šiaip teisėjas, ar ne? Pavyzdžiui, aš dirbu su Šviniaus failu dabar jau metus. Tai aš apklausiau labai daug žmonių, aš pasikalbėjau, aš važiavau Tauragę, nežinau kiek kartų, aš pasikalbėjau su pareigūnais buvusiais, nukentėjusiais. Ir taip toliau, su verslininkais Tauragės. Ir aš manau, kad aš esu tam tikros srities jau ekspertas. Aš pats galėčiau būti policijos analitikų informaciją analizuoti. Šviniaus ekspertas. Ateina teisėjas, kuris realiai gyvenime turbūt nebuvęs Tauragėj. Aš labai abejoju, ar jis yra matęs mano epizodus. Aš labai sunkiai įsivaizduoju, ar jis žino, kaip funkcionuoja YouTube'as. Ir jis išsprendžia klausimą. Man asmeniškai kyla klausimas, iš tikrųjų, kiek jis yra įsigilinęs. Taip. Ir aš bandau padaryti viską, kad teismai suprastų tą situaciją. Jo. Supratau. O grįžtant prie Simple Finance, tai va čia dar viena, kurią norėjau ir prie tos pradinės temos minėti, kad to istorijoje, kaip ir žmonės paduoda į teismą, kaip ir jį nuteisė ir kaip ir jis nevykdo ir turėtų būti sodinamas. Kas čia yra, kodėl jis nėra sodinamas? Kas? Jo, tai čia yra kita gera istorija, kur mes turime labai didelę spragą mano galvą ir tai yra ne tik Simple Finance, bet daug kas tuo naudojasi, tiesiog elementarus sukčiai, kad yra baudžiamasis kodeksas ir civilinė teisė. Tai pavyzdys, jeigu tu man paskolinai pinigų ir, pavyzdžiui, aš tau jų neatidaviau, tai tu turi eiti į teismą ir išsireikalauti tuos pinigus iš manęs. Aišku, jeigu aš iš tavęs pasiskolinau pinigų ir aš žinau, kad aš tau jų vis tiek neatidavinėsiu, tai yra sukčiavimas ir tai yra baudžiamasis kodeksas, bet atskirti yra neįmanoma. Jeigu aš tau
pardavė automobilį, kurio aš iš viso neturėjau, už tai aš paėmiau pinigus, nu čia yra sukčiavimas. Bet jeigu aš įrodau, kad aš turėjau automobilį, tiesiog, nu va, taip susiklostė, kad aš tau negalėjau jo perduoti, čia yra civiliniai santykiai. Ir žmonės pradeda tokius dalykus, vat, kaip, pavyzdžiui, tas pats Nerijus Tuškevičius, sakau atvirai, jisai kūrė dešimtis įmonių, jis ir visur elgiasi lygiai taip pat. Jisai susirenka pinigus, įmonė bankrutuoja, lieka nukentėjusių krūva, turto areštai ir taip toliau, jokio turto neturis vėl kurie įmonė. Vėl kurie įmonė, vėl susirenka, vėl bankrutuoja. Bet va, ar vėl negali čia atsirast tasai akivaizdus faktorius, kur tai, teisiškai apeina, tai, bet akivaizdžiai galėtų tai pasakyti. Aš ir sakau, tai ne tik, kad gali, bet tai turi, tai privalo. Tai už tai žmonės sako, palaukit, mes turime ten dešimtis teisminių procesų, gal net šimtus teisminių procesų, kiekvieną kartą civilinį procesą. Tai yra marazmas, tai yra absurdas, tai, tie procesai jie neturėtų vykti. Turėtų būti taip, kad jeigu jau žmogus kelis kartus akivaizdžiai tai piknaudžiavo, pradėti baudžiamąjį procesą dėl sukčiavimo ir visus tuos ieškinius, civilinius ieškinius jungti jau į vieną baudžiamąją bylą ir sakyti žmogau, tai yra aiškus piktybiškumas, tai yra tavo aiškus verslo planas apgauti kitus ir mes tam pasipriešinsim. Bet aš sakau, aš matau, kad yra ypatingai iškreipta sistema, aš nesuprantu, kaip tai padaryti. Tas pats yra su finansiniam piramidėm. Akivaizdžiai matosi, visi požymiai finansinės piramidės, akivaizdžiai matosi, jokio produkto nėra, vienas kitiem pervedinėja pinigus, didžioji dalis pinigų nueina piramidės kuriems, nukentės galų gale. Tu jau dabar tai matai, tą gali padaryti bet koks finansų analitikas, ekonomistas, ekspertas, apie tai kalbu ne tik aš, bet ir daugiau žmonių. Nieko nevyksta. Tie žmonės, tol, kol neatsiranda nukentėjusysis, kol viskas nesubyra ir panašiai, yra visiškai teisus, o paskui jau kai atsiranda, tai irgi sakoma, žiūrėkit, taigi jūs pasirašėt kažkokią sutartį. Vat matote, ten buvo mažom raidytėm parašyta, kad niekas neneš atsakomybės. Tai jūs patys esat kvaili. Bet, ir... Va, bet ir nėra tos biškį tiesos, kad žmogus, kuris lenda į piramidę, kuris patikė, kad kremuką dabar čia perpardos kremukų ir užsidirs milijonus. Nu, nėra biški ir jo kaltė, kad jisai, nu, bet nes yra žmonės, kurie patikė greit čia bus belekas. Ir beveik visi vienai per kitaip yra tokie žmonės, tik tai klausimas, kiek to... Vat... Su tais pačiais Simple Finance, irgi, kad greitai gausiu leasingą. Taip, aš atsakysiu labai paprastai, kad bet kuri, tas, žinai, victim blamingas man visą laiką, bet kokia auka, jinai galėjo išvengti praktiškai bet kokio nusikaltimo. Bet žinai, man asmeniškai tai atrodo šiek tiek keista, nes taip, jeigu tu esi šiek tiek vailesnis, ar ne, nu tai gerai, tada sakykim ten iš kokius nors vaikus apgaudinėti, arba juos ten kaip nors išnaudoti, jie dar kvailesni yra, tai čia galbūt viskas yra ok. Arba kokius nors senus žmonės, kurie jau ten kokia nors senatvinė demencija susirgo, iš jų ten sukčiai kaip pinigus išvilioja, tai jie patys kalti. Taip, tikrai taip, arba ten kraštutinis atvejis, kai ten tau sako, žinai, merginą kokią nors užpolį, išprievartavo, tai ko antenėjo į kokius nors šokius arba į kokį nors balių. Tai yra, ne, bet va čia va, kur jie gal nekalbė. Aš sutinku, kad čia ne mano gal ta paralelė, dėl, bet kur tu sakai, kad žmogaus godumas jį patį pražudo, ar ne? Nu, arba tas, nežinau kaip pavadinti iš tikrųjų, ar samoningumo, nu, tarkim pavyzdys, tarkim aš neinu, nu va, kritinio mąstymo, aišku, man yra žiauriai nuskeminę, tarkim, Londone, tai aš turiu jį, aš neisiu, pavyzdžiui, tai savo kaltas. Nintendo, ką? Tai pats kaltas. Bet tikrai pats kaltas, aš ir policijai paskambinau prie Londone, prie molo, pasakiau, sako, tai ko tu gatvėje bandai pirkti telefoną, nu, tipo, turiu omeny, kad aš... O tu sumokėjai pinigus, tau nedavė telefoną. Ten aš vienam podcast'e pasakojau, ten buvo taip, kad ten žiauriai vos neužhipnotizavo ir mašinai čia į maišą deda telefoną su dėžutė, aš traukiu pinigus, jie su mašina tokį užgazuoja, susitampo, jis maišą apkečia, man duoda ir nulekia. Nu toks staigus dalykas. Bet aš išmoksti pamoką ir aš, tarkim, jeigu aš pardavinėjau Nintendo, aš neinu kur nors prie taboro susitikti su žmogum, kur nėra lempų ir tamsoje. Aš einu į prekybos centrą, kur yra kameros, kur yra ilgas kelias iki išėjimo ir aš taip kritiškai mąstydamas save bandau apdraust. Gal dėl to, kad aš nu, jau nudegęs buvau, bet aš apie šitą dalyką, kad aš pavyzdžiui, jeigu aš kredito istoriją prastą turiu ir man bankas neduoda kredito, aš neinu pas kažkokį skečį websaitus ir imu leasingą, ta prasme. Čia, matai, aš visiškai linkęs sutikti, dėl, tik tai du tokie, bet vienas dalykas žiauriausia, kad tie sukčiai visur pasirenka labiausiai pažeidžiamus. Tai yra, jeigu tu, labai dažnai tai būna, pavyzdžiui, šeima, kuri iš tikrųjų negali gauti būsto kredito, aš tau konkrečiai su Simple Finance žinau istoriją, gimė dvinukai, ir labai labai norisi,
ir jie galbūt nėra super protingi, galbūt ten kažkokie iš tikrųjų ten dirba žmonės fizinį darbą, bet jie yra labai sąžiningi, jie yra garbingi ir taip toliau. Ir vat taip, matai, kaip tu sakai, pavyzdžiui, aš niekada neįsiu pirkti kažkokio Nintendo. Nu įsivaizduok, tu labai nori, aš pats esu pirkęs daiktas tokiu būdu, tu labai nori žaidimo ar ne, kompiuterinius žaidimus pažaisti ar ne, priedelio prie televizorius. Bet tu neturi pinigų, kad nueitum į realią parduotuvę ir tavo tėvai tau negali nupirkti. Ir tu matai, kur nors kelbiu LT, blemba, aš galiu dėvėtą nusipirkti. Ir tu galvoji, čia, nu, okei, čia mano vienintelis šansas ir tave dar apgauna. Tai man šitoje vietoje, kad tai yra jų kaltė, aš, ta prasme, man dar šlikštesnė atrodo tėvo tokie kaip Tuškevičius, kurie naudojasi būtent pažeidžiamiausias. O antras dalykas, jo. Aišku, mes, tai aš manau ir mano kanalo misija, mano visi video tokie yra, kad jūs susivokit, ką jūs perka, ta prasme, kur jūs išleidžiat pinigus, kaip jūs apgauna. Ten, ar su kažkokiais mokymais, ar su finansinė piramidė, žinokit, kuo tai baigsis, nes jūs tiesiog... Bet čia net ne aš tą turėčiau daryti. Mano galva labai dažnai nereikia jokių baudžiamųjų procesų. Vat ką galėtų padaryti mano galva teisėsaugos institucijos, tai dabar atsirado ten virtualus patrulis, kuris ten atseit hate speech ar nekontroliu. Man asmeniškai būtų žymiai protingiau, jeigu būtų virtualus patrulis, kuris nueitų į vat, pas tokias schemas ar ne, ir sakytų, klausyk, bičias, tu sukūrėjai finansinę schemą arba tu reklamuoji finansinę schemą ir Lietuvoje pagal statymus to daryti negali. Mes tave matom. Ta prasme, jeigu tu dar atvesi bent vieną žmogų, kuris paskui nukentės, tu eisi ten kaip bendrininkas. Ir aš manau, kad 99% žmonių, matydami, kad jie yra akiratyje institucijų, jie sakytų, gal aš geriau nebereklamuosiu finansinių piramidžių, jų nebekursiu arba skemais neužsiimsiu. Yeah. O tie jau kiti, kur jau užkietėjęs kriminalas, aišku, turi sėst. O kaip su žodžio laisvė? Nes, pavyzdžiui, aš tiksliai, yra įstatym, nu, aprašyta, nes čia dabar įstatymė statyminė valstybė, teisinė ir yra tai aprašyta, nes... Aš ten kiek blogerių Anglijai kokio žiūrėjau, jisai gali prieiti ten, pavyzdžiui, sakyti, aš manau, kad tu šūda galvis ir tai yra free speech. Ne, tai taip, tai ir Lietuvoje iš principo tą galima padaryti, aišku, tave gali patraukti už žaidimą iš karto, bet, nu va, bet aš dar bandau pasakyti, mes žiauriai esam supainioję savokas, pavyzdžiui. Tu gali būti labai labai mandagus, bet tu gali būti labai pavojingas visuomenė. Nu, sakau, mes kalbam, pavyzdžiui, apie sukčiavimą. Ir atvirkščiai, kad tu niekada neišnaikinsi jokiais patrūliais, taip, šudagalvis arba ten... Ta prasme, kaip tu gali dirbtinai priversti žmogų ten gerbti kažką ir panašiai, ypač kai mes kalbam, sakykime, apie įvairiausius konfliktus, ten politikų. Nahui sintinėja visus. Taip, ir toks visą laiką bus toks turinys ir panašiai, čia yra, ta prasme, yra sunkiai įsivaizduojama, ką buvo bandoma padaryti. Tai aš suprantu, ką darys policija, jinai galbūt ieškos tokių labai akivaizdžių, kur jau yra ten raginama kažkoks antisemitizmas, homofobija ir panašiai. Bet kitas dar dalykas yra, kad net ir tai atskirti yra labai sudėtinga, nes tai yra labai rafinuotos formos ir, pavyzdžiui, aš įsivaizduoju dabar, jeigu aš, sakykime, žmogus visą gyvenimą dirbęs žurnalistų komunikaciją ir panašiai, jeigu man reikėtų sėdėti ir nagrinėti kitų žmonių komentarus ir galvoti, kas yra jau už įstatymo ribos arba, sakykime, kur reikia drausminti, man būtų žiauriai sunku. Nes aš, pavyzdžiui, asmeniškai, mano tolerancijos ribos yra labai didelės. Ir, pavyzdžiui, tas pats, kai Orlauskas įsivaizduoja, kad jis čia mane, ta prasme, man tai šypsena kelia iš tikrųjų, ta prasme, tokie dalykai, aš puikiai suprantu, kad aš esu pajėgus atsakyti. Antras dalykas, taip, vat, besispjaudantis žmogus, jis labiau apie save daug ką pasako, negu apie kitą. Ir, vat, kur, ir įsivaizduok dabar, pavyzdžiui, man netgi atrodo kartais, kas atsitiks, tai dabar jeigu, pavyzdžiui, ateitų pas Orlauską kokie nors pareigūnai, ar ne, ir ant to video, sakykime, uždėtų, jūs čia skatinat neapykantą, blemba, kokia būtų man tai meškos paslauga, nes tada visi sakytų, čia tai bičas tiesa pasakė, čia dabar valstybė įpuola, čia vat gina tą arba na, man asmeniškai atrodo, kad čia yra, nu, užprogramuota, ta prasme, tie pirmi atvejai bus užprogramuota skandalai, nu, bet nieko nepadarysi. Bet tai... Vat irgi žodžio laisvė, antivakseriai, konspiracininkai visi, jie gali sakyti, kad ir ten mus čia bando sučipuoti, čia mum turbūt galimai reiks eiti kovot prieš savo valstybę ir tai yra žodžio laisvė, jie gali turėti, tarkim, mano nuomonė neadekvačią nuomonę, kurie jie pristato kaip faktus. Čia yra turbūt tas momentas, kur kuo žmogus mažiau žino, to labiau jisai reiškiasi, kad nu, labiausiai žino šitą dalyką. Jo, kuo mažiau žinai, to didesnis ekspertas, tai aš sutinku. Aš tik tai matai, dar vienas yra paprastas dalykas, ko mes, mano galva, niekad nepasakom, kad
supranti, yra žodžio laisvė, yra nuomonės laisvė ir yra kažkoks veikimas prieš valstybę. Tai pavyzdžiui, jeigu mūsų institucijos įrodo, pavyzdžiui, kad tu gauni pinigus iš Lietuvai kažkokių nedraugiškų, nežinau, ten Rusijos FSB, kažkokių fondų, kurie finansuojami Kremliaus pinigais ir paskui tu už tai atidirbinėji, tai čia nėra jokia žodžio laisvė, tai mano galva čia turėtų būti veikiama na, pakankamai efektyviai, ta prasme, klausti apie tų pinigų kilmę ir ta prasme, ir tikrai tada jau būtų galima imtis kažkokių priemonių. O kai žmogus tiesiog dalinasi savo nuomonę, aišku, yra visai kitas dalykas. Ir dar vienas dalykas, tu gali bet kokį ten neapykantos kurstymą pateisinti kaip savo nuomonę. Tai reikia pasižiūrėti, ar tai neperauga į potencialiai kažkokius na, rimtus nusikaltimus, pavyzdžiui, kaip mitingų metu. Ten sako, eik šaudi kažką, ten po vieną ten Raškevičių reikia sušaudyti. Prieš tai buvo kažkas kalbėta panašaus apie Tomaševskį, tai vat man čia jau tokie yra kraštutinumai, kur vis dėlto kažkoks sprendimas turėtų būti, nes jeigu tu sakykime, man yra keista, kai man, aš esu tampamas po teismus už tai, kad aš nusikaltelį pavadinu nusikalteliu, realiai, kad Šviniaus negalima vadinti nusikalteliu. O pavyzdžiui, žmonės, kurie sako, aš reikia sušaudyti bent po vieną per mėnesį tokį kaip su konkrečia pavardė, ta prasme, ten nėra jokių problemų, ta prasme, ten nėra jokio tyrimo. Nu čia, kur pareigūnas gali šaut, kai jį jau šovė, jisai tada gali... Arba turi jam pradžiai trenkti iš pagalio per galvą, jo, ne, kad jisai galėtų... Bet šiaip, tu, kad, supranti, tada gaunasi, o kas, supranti, kur yra didžiausia, vat, kur yra didžiausia problema? Aš, kita tema, bet, pavyzdžiui, su tais visais pandemijos ribojimais, ar ne, didžiausia problema prasideda, kai žmonės pradeda nebesuprasti, kas šiuo metu galioja, ar ne, ką galima, ko negalima ir taip toliau. Tai tas pats yra su žodžio laisvė, kai yra tiek daug iniciatyvų, ten suvaržykim tą, atsiras patrulis, atsiras tas, žmonės apskritai nebesuvokia, palauk, vienu atveju pasakyti, kad galima šaudyti, tai nėra nusikaltimas, kitu atveju tai yra nusikaltimas. Ką aš galiu pasakyti, ko aš negaliu pasakyti. Gal aš ją kovau? Ir tada, kažkur čia yra po jo, ir tada žmonės pradeda galvoti, dalis jų, kas yra labai labai baisu, geriau iš vis nekalbėti, nes pasikalbėsiu, dažniausiai vėl tai bus patys pažeidžiamiausi, turintis mažiausias pajamas ir taip toliau, o kiti pradeda galvoti, tai palauk, tai iš vis jokių ribų nėra, kadangi čia visi apie viską kalba, tai tada aš pradėsiu ir tas kalbėjimas, sakau, tu ten tada pradedi su kieks mažiai svaryti, kad ten šaudykim kažkokias grupės, naikinkim ir taip toliau, ir paskui stebisi, kodėl kažkokia bauda atsirado, tai čia tų griežtų kažkokių ribų nebuvimas, kad nu iš tikrųjų žiūrėkit, kas yra dar priimtina, kas yra nepriimtina ir taip toliau, man asmeniškai atrodo, kad čia yra didžiausia problema ir tikrai nemanau, kad iš to, kas dabar priimta, bus kažkaip tos ribos brėžiamos aiškiai, aš manau, kad lygiai priešingai. Beje, pats Facebookas ir YouTube'as veikia žymiai efektyviau šitoje srityje negu bet kokia valstybinė institucija, nes tu realiai labai greit gali netekti paskyros, jeigu tu ten pradėsi kažkokius hate dalykus daryti, tai čia ne tas, kaip Švinius įsivaizduoja, kad aš pakleiminau vieną video, mes ten ginčiamės ir taip toliau. Jeigu aš pradėčiau, pavyzdžiui, dėti kažkokius dalykus, kad ten eik, žudy kažką, naikink ir degink, tai čia būtų du video ir viskas, kanalo nebebūtų. Taip, taip. O šiaip, tau pačiam atrodo prasminga, pavyzdžiui, diskutuoti Facebook'e. Aš, pavyzdžiui, iš vis nerašau komentarų, nematau prasmės. Kokia, gal, aš nežinau, kiek tu diskutuoji, bet jeigu diskutuoji, kokią prasmę atrandi, nes, nu, tikrai, turbūt ir pats pamatai, kur parašo žmogus ir tu, kas čia yra, nelabai suprantu, kas čia yra. Nu jo, aš, matai... Kaip tą prasmę atrandi lysti tas diskusijas? Aš ilgą laiką YouTube'ą ir labiausiai tai ypatingai Facebook'ą buvau padaręs tik tai draugam, ta prasme, kad galėtų komentuoti, paskui atvėriau jį visiems, bet pasirinkau labai lengvą dalyką, tai yra trinti ir blokuoti žmonės, kai juokingiausia būdavo, kad yra mano patronai, kurie buvo užblokuoti ir sako, plauk, aš tavo patronas, kaip čia taip atsitiko, bet nes, ir aš, pavyzdžiui, net nežinau, galbūt man pasirodė, kad yra įžeidu ar kažkas, kodėl aš taip pagal padariau dėl to, kad aš pagalvojau, kodėl aš turiu atimti teisę iš kitų komentuoti dėl kelių, bet dėl kelių tų, kurie ateina. Dažniausiai, ką aš blokuoju ar trinu, tai tokį labai akivaizdų, kai žiūrėk, tu ten toks yra noks, ką tu čia ir tokį įžeidimą, ir net nebūtinai tai turi būti su kažkokiais žiūrės kiks mažas, bet akivaizdžiai žmogus ateina, ta prasme, tave paheitinti be jokio argumento. Man visą laiką, jeigu yra argumentas, aš visą laiką pasitengsiu tai atsakyti. Yra du dalykai. Pirmas dalykas, aš žiauriai dabar nebeturiu laiko, aš vien Patreon žinučių gaunu per dieną apie 80 dabar.
Tai ir aš dažniausiai būna, aš tą jau tiesiog matau, kad 3 dienas neatsakėjai virš 200 žinučių susikūrė. Kurių žmonės tai... klausia dėl būtinų dalykų skirmant patarimą. Ne, bet ten yra temos sulumos dažnai, bet ten yra taip ir kažkokie padėkojom ir taip toliau, bet pats svarbiausias dalykas, aš negaliu labai ilgai užtęsti, nes ten būna ir techniniai dalykai, aš sumokėjau už ten kažką tai ir kažkas tai man ten prie Patreon prisijungti negali, tu turi reaguoti ir man tai atima irgi daug laiko, aš galvojau galbūt sodinti kažkokį žmogų, bet man atrodo būtų labai nesąžininga, jeigu dabar mano patronom atsakinėtų kažkas kitas, o ne aš. Jo labiau, kaip ir su megamuoju, sakėjau. Taip, tai aš tą darau organiškai. Už tai man kai kuriais atvejais jau, pavyzdžiui, Facebook'e aš įdedu ir jau nebesiviliu diskusijas, aš tiesiog tam nebeturiu laiko. O YouTube'e, ką reikia irgi dar žinoti, tai atsakinėti komentarus labai verta. Ir net, pavyzdžiui, po šito video, kurį sudėsi, verta atsakinėti komentarus arba man ateit atsakinėti, nes tai didina engagement rate. Tai yra YouTube'o algoritmas mato, kad vyksta kažkokia diskusija, kažkokie komentarai ir taip toliau. Taip. Jis pakelia indeksavimą. Tai ir plus man dar YouTube'e patinka, kad truputį yra, mano galva, yra dalis auditorijos, šiek tiek tokios adekvatesnės, kurie ateina su informacija. Ir man labai patinka, kad po kiekvieno epizodo aš gaunu, sakykime, iš YouTube'o komentarų arba iš asmeninių žinučių daug papildomos informacijos. Bet, pavyzdžiui, aš kažkada pabandžiau, žmonės ant manęs dažnai pyksta, kad aš netrašau, jeigu mes nesam draugai Facebook'e, tai žinutė nueina į spam folderį. Iš kažkada, vat, karts nuo karto, ten vieną kartą per mėnesį atsidarau spam folderį ir aš ten... Tu matai, kiek žinučių ateina, tai jeigu pas mane Patreon ateina 80 žinučių, tai ten būna per dieną po keli šimtus ir va ten tai yra zoologijos sodas, kur ten nuo agresinimų iki pagirų, nuo ten ir temų siūlomas, aišku, va ten galbūt jau reikėtų man sėdėti, ieškoti žmogaus, kuris tą filtruotų, galbūt ten yra ir gerų temų pasiūlymų, bet aš jau nebeturiu ten laiko pereiti per viską. Čia dar viena kategorija, kur žmonės sugalvoja parašyti asmeniškai kažkokį hate laišką. Kur... Jo, ne, yra tokių. Iš kur? Kodėl tu? Ką tu veiki? Aš anksčiau tai būdavo, kartais ten, kur ten tokie aš tave susirasiu gatvėj, man būdavo keista, nes tu pasižiūri, ten tikra anketa, dažniausiai Norvegijoje gyvena koks nors budulis. Paskui aš jau pradėjau net nebežiūrėti, nes aš galvoju, nu tiesiog žmogus vat, gal susikaupė, gal ten nežinau, jis jaučia, kad pats yra iš tokių banditėlių, kurie kažkada gali pakliūti mano akiratį. Tai šitoje vietoje tai žiūri labai paprastai, bet nes šiaip irgi yra dar vienas dalykas, kad tu, tavo smegenis yra resursas, kuo tu juos užimsi, tuo efektyviau tu tos smegenis naudosi. Ta prasme, tai jeigu, pavyzdžiui, tu savo smegenis skiri visą laiką atsakinėti kažkokius komentarus ir reaguoti kažkokius va tokius iššaukiančius dalykus, tai paskui jų tiesiog man pradeda trūkti jėgų ir nuovargis ateina ir taip toliau. Užtemsta, kalbant apie video, tai aš visą laiką galvoju, jeigu aš turiu kažkam skirti laiką, aš geriau skirsiu tą laiką epizodui, negu atsakinėti į 200 dalykų, nors galbūt ten yra 10 labai vertų dėmesio, bet kol aš iki jų nueisiu, tai aš užsikaisiu. Okay, o ne pas savo turiniu, tarkim, ten po kokį nors, nežinau, Tapinas parašo postą ilgą ir ten žmonės diskutuoja. Bet vėliesi ten, nes būna, parašai, atrašo tau kažkoks žmogus ir tada... Nu, kaip pastebėjau, žmonės būna dažnai nebetrašo tam žmogui, bet ar yra ta prasmė? Pas svetimus, aš ne savo paustuose, aš turiu turbūt dvi kategorijas, kur aš sureaguoju, tai arba koks nors juokelis, kur man atrodo, negaliu praeiti, nes čia bus galima pajokauti, gal tai pats būnu paminimas ten kokio nors valstybinio tautos fronto ar panašiai, tai vienas dalykas kažkaip, nors nežinau, koks kaip su to mano humoro jausmu, o antras dalykas tai yra... labai paprastas dalykas, jeigu aš noriu pasuportinti, tai ta prasme, jeigu aš matau, kad žmogus parašė, yra aktuali tema ir taip toliau, aš tikrai pridedu dar savo kažkokį tas, nežinau, 5 centus, kad tai yra svarbu, tikrai galbūt kažkokią savo informaciją, savo išvalgą pasidalinu ir taip toliau. Bet aišku, jo, aš dabar, kalbant apie Facebooką, nors taip, aš džiaugiuosi, ten 37 tūkstančių dabar sekėjų ir tas skaičius labai stipriai išaugo ir ta auditorija socialiniuose tinkluose išaugo, bet jo, aš dabar tiek daug Facebook'e laiko nebeskiriu kiek anksčiau ir bendrai dabar, kalbant apie mano, jeigu ne apie video, su video nesusijusius dalykus apmažėjo mano buvimas. Nes aš, pavyzdžiui, buvo laikas, kai tiesiog, na, man tai atrodė svarbu ten kažkokiais klausimais, nežinau, aktualijom pasisakyti. Yeah. O dar buvo laikas kitas, aš nežinau, ar tau teko tą matyti, kai aš dirbdamas paturėjau, kai mano draugų limitas pasiekė 5 tūkstančius, o sekėjų buvo ten gal, nežinau, 10 tūkstančių. Aš pagalvojau, užkniso mane iš viso ten žmonės, kurių nepažįstu mano Facebook'e ir aš savaitę sėdėjau ir per savaitę išmečiau 2 ar 3 tūkstančių žmonių iš savo draugų, nes man tiesiog nusibodo, kad yra žmonės, kurių aš nepažįstu, kurie man kažką rašo, aš galvoju, mano Facebook'as bus privati erdvė, bet paskui vėl viskas užsipildė labai greit.
Atsidusai ir pagalvoja, nesau, reikia eiti į Facebooką dabar parašyti, papostinti, pakomentuoti. Ne, pagalvojau. Matė atsiras iš karto. Pagalvojau, ar klausti, ar neklausti. Klausk visko, tai drąsiai gali viską atsakysiu. Turėjo emotional epizodų. Nu, tai sunkus laikai. Ta prasme, aš čia tokį palyginimą įvesdamas į klausimą pasakysiu, kuris, ta prasme, mastelių žymiai mažesnis yra už tavo, bet paauglystį mokyklos laikais, kai susimuši su ten kitos klasės grupele, ten arba pasigauni vieną. Pas tai, suprantu, gera vaikystė buvo. Aš jo navoj augęs. Ten toks visas rajonas keistas. Pas mus muždavosi mokyklos, mokykla 40-as. Pas mus į klasę, su klasė ir sukviesdavo, nu žodžiu, buvo filmų. Nu, bet mes buvom klasė, kurią ten tuo metu puolė, aišku, dėl kažkokios mergaitės, ten kažkokios su ko draugų, nu žodžiu. Bet ir buvo tokie, kaip sako vienas žmogus, laukiniai vakarai, kur nublemba, papuola ir turi dubasintis ir tu pasigauni atspardai, bet tu tada žinai, kad tave gali kažkur einanti ir yra toks vidui, nu degi realiai tas kažkoks vaikystį nesupranti to nuolatinio streso, bet tu realiai ant įtampos būni. Nu pavyzdžiui, sumušiai priešų tą, tai žinai, kad tave gali ieškoti. Tai dabar yra, kad noriu paklausti, ar aš parkingę, kai automobilis atu apsidairau, ar nėra žmonių aplinkui, kurie laukia su beisbolo lazdom. Nu jo, arba kažkas taip su telefonu šneka. Aš laik, tas pats bičias, per visą miestą važinėjai, tas pats bičias telefonu šneka už manęs. Ne, tai aš, mano, tai jau kurį laiką tokie dalykai buvo ir buvo visokiausių gyvenime šiaip dalykų ir kaip patarėjo dirbo ir panašiai, bet matai, aš pirmas dalykas puikiai suprantu, kad tie žmonės, pat yra, kai tu mokykloje mušiesi, arba kai tave kokie nors ten reketuoja banditukai, o tu esi koks nors verslininkas, tai aišku, tu supranti, kad jų galimybių lygis yra toks, kad jie kur nors ten tave pasigaus, paspardys, arba tavo automobilį sudegins, ar panašiai, žinai. Aš manau, kad tie žmonės, su kuriais aš dylinu, truputį kitaip. Tikrai čia būtų, kaip daug kas, aš įsivaizduoju, kokios būtų problemos šviniu, jeigu man dabar kažkas atsitiktų ir bet kuriuo atveju jam daug kas turėtų būti galų gale priversti pradėti bent jau tyrimus aiškintis, ar jis susijęs ar ne. Bet aš suprantu, kad tie žmonės, vienas dalykas, jeigu nuspręstų man kažką padaryti, tai tikrai nebūtų joks mano mušimas, o sakau, aš turbūt kažkur dinkčiau, tai tu čia nieko nepadarysi. Iš tikrųjų labai, jeigu ten kažkas nuspręs taip pasielgti. O antras dalykas, aš manau, kad yra žymiai rafinuotesnių būdų, kaip bandyti spausti žmogų ir gazdinti jį, ir naudoti, ir terorizuoti jį, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai jie prieš mane beveik visi naudojami, tai čia tai yra faktas, ir ten mano šeima užkabinama, ir mano, sakykim, taip, ir ten kokia nors, pavyzdžiui, mano žmona dirba valstybės tarnyboje, nu daug mano vaikai mokos ir tu gali daug tokių dalykų sugalvoti, bet, nu kaip, mane gelbė du dalykai. Pirmas dalykas, faktas, kad jeigu tik tai atsirastų kažkokie, sakau, kažkokie tokie dalykai, visi puikiai supranta, kad mane tik tai dar labiau motivuotų kovot, ir aš šitoje vietoje visiškai, pavyzdžiui, neturiu jokių. Man keistai atrodo, kad tu ten kažką eik, aiškinkis, aš bet kada, jeigu būtų, aš ir Šviniui žinau, kad jeigu būtų, pavyzdžiui, bent mažiausias grasinimas, kai jis dabar taip aptakėjai užuomenom kalba, čia karma ir taip toliau, bet jeigu jis man kažką pasakytų, tai aš iš karto, tai aišku, aš kreipčiausi pareigūnus, aš reikalaučiau ikiteisminių tyrimų ir taip toliau. Jeigu aš matyčiau, pavyzdžiui, kažkokį akivaizdų sekimą ir irgi lygiai tą patį daryčiau. Aš ir bendrauju, tiesą pasakant, su daug institucijų ir su vadovais ir su pareigūnais ir panašiai, tai manau truputį kiti klausimai yra. Sakau, jeigu jau kažkada aš užlipsiu kažkam stipriai ant kojas ar kažkas nuspręs mane kažkaip ten šalint, tai tikrai ne, aš to nepastebėsiu, tai bus kažkas tokio, kad, žinai. Daškį. Nu, va, Daškevičiaus atvejis buvo labai paprastas, išeinant iš pizzerijos San Valentino prieš jį. Yra būtas išnuomotas ir pro langą snaiperis jį nušauna. Tai aš irgi manau, kad tokie šūvių laikas jau baigėsi. Tuo metu 2001 dar tas laikas, kai dar Hebra 10 metų nepriklausomybės yra. Bet pala, ką dabar rado įtariamai? Tai Daškevičius. Iš daktarų kažką? Ne, dabar mes kalbam apie, jeigu kalbėjom tada apie Kaliningradietį, tai tas žmogus, kuris tikėtinai ir buvo
Iš Kaliningrado. Tai buvo gandai, kad iš Rusijos kažkas... Ne, tai visi tai žino. Valdas Jakutis yra nužudytas ir, ir čia buvo ilgo ir rublio sulaikymas. Ta istorija yra puikiai žinoma. Čia daug kas kalba, kad iš tikrųjų buvo toks susitarimas, kad būtų, reiškia, rusai žudė Lietuvoje ir grįždavo į Rusiją, tai jie būdavo sunkiau pasiekiami, o lietuviai atsidėkodami, ten to škiliaus yra konkurentus nužudė ir taip toliau. Bet kaip tavo nuomonė daktarai užsakė? Daktarai buvo Daškevičiaus konkurentai, bet mano nuomonė, aš kiek žinau tyrimo detalių, tai ne daktarai, o du tarpusavį konkuruojantis Vadeivos, nes Daškevičius buvo vadas, paskui iš Kaliningrado atsėdėjęs grįžo jo dešinioji ranka ir jie pradėjo į Kaliningradą vežti, ten tas kontrabandinės cigaretės, prasidėjo didžiuliai verslai. Ir prasidėjo konfliktas. Bet sakė, kad jisai baiginėjo jau tą savo taip atrodo, karjerą. Mes visą laiką, mes kažkada esam juokavę, kad Lietuvoje žudoma dėl pinigų, ten visi kiti dalykai yra detalės. Tai vat kas sugebėjo ten pasiimti tą kasą, čia apie 20 milijonų kalbama, kad buvo ir žinoma, kas tai padarė, tai, aš tai buvo vidiniai tie santykių aiškinimai. Bet aišku, daktarai jie buvo konkurentai ir pažinau ir tą Šviniaus istoriją, kaip jis buvo susijęs su Daškevičium. Bet sakau, čia kriminalas, jisai daug yra papasakota apie praeitį. Aš manau, kad yra žymiai mažiau pasakojama apie dabartį, kas taip. Būtų žymiai aktualiau. Bet vat aš, va, tai aš dabar turėjau tokį klausimą išsivartis, nes nu, tikrai įdomu, nes ta visa nu, labai įdomi praeitis, aš dar daug neįsigilinęs. Bet, nu, atrodo tikrai kaip Sopranų serialas. Yeah. Ir bet žinau, kad pavyzdžiui, yra žmonių, kurie ir tais pačiais laikais sukosi, ir jie, bet jie nesifišavo, jie nesibachuravo, nieko nežudė, nieko ne, nu, ta prasme, okei, darė nelegalius pinigus, bet jie, nu, iki šiol gyvena ramų gyvenimą. Ir tai atrodo, nu, jeigu tais laikais, tarkim, nu, vyrai taip duona turėjo daryti, sakykim, nu, tai toks, gal taip papuolė. Tai turbūt protingiausias dalykas buvo nesifišuot, bet kodėl va tiek daug žmonių buvo, kad prabangiausios mašinos, smurtai, gira apie, aš nežinau, aš šito va, tikrai nežinau, čia bijau prišnekėt, bet man vaikystį, pavyzdžiui, šnekė apie Henriką daktarą, ne, ten paaugliai pasakė, kažkas ten kažką pažįsta ir pasakė, kaip ten eina per gatvę ir ten, žinai, nu va tai va, bulina žmonės, kabinėjasi, nes žino, kas yra, tokie laikai buvo. Tai va, aš nežinau, koks čia klausimas, kodėl... Ne, aš ką ir bandau pasakyti, kad... Nes nesėdėtų gal nieks kalėjime, jeigu ten būtų darę, va, ramiai per vėl pravaro, sakykime, ir neina jokias valdžias niekur. Ir kodėl vieni va tokius pasirenka, čia iš kujų gal reikia paklausti, aš nežinau. Aš tai labai paprastai sakau, man visą laiką yra smurtas, yra riba. Ir, pavyzdžiui, yra žmonių, tikrai aš nebejoju, kurie galbūt darė kažkokias finansinės machinacijas, kurie, nežinau, ten optimizavo mokesčius, kažką slėpė, kažkokius verslus darydavo, tai tuo naudodavosi beje ir tie patys reketininkai. Kai tu eini pas kooperatorius, kurie tik tai pradėjo, kur akivaizdu, kad jie ten irgi daro visokiausių šeidį dalykų priekiaudami ir tada tu bandai juos spausti, tikėdamasis, kad jie nesikreipsi pareigūnus. Bet man asmeniškai smurtas yra ta riba, kai jeigu tu pradedi smurtauti prieš kitus, tai aišku, tu nueini tą nusikaltėlių lygį, kuris yra realiai stipriai pavojingas aplinkiniam ir visuomeniai, ir mano galva iš tenai grįžti, pavyzdžiui, į kažkokius aukštus politinius postus ar sporto postus ar panašiai yra neįmanoma. Ir šitoje vietoje, pavyzdžiui, kai mes kalbam, sakykim, Švinius irgi sako, žiūrėkit, aš čia pas mane yra smulkus nusikaltimai, tai pavyzdžiui, ten, kai aš kalbu, kiek žmonių mokėjo duoklės, kiek žmonių buvo ten granatos įmetamos į namo rūsius išsprogdindavo ir ten galėdavo nukentėti, ten visokie šuviai iš dujinių pistoletų veidą ir panašiai. Taip. Ir kai tu kalbėsi su tai žmonėm, kurie tikrai buvo įbauginti, gaisrai visi ir taip toliau, tai man čia jau tikrai kelio atgal nėra, aš nematau, kad žmogus galėtų ten
tokius smurtinius nusikaltimus daręs, grasinęs liudininkam, daręs poveikį ir panašiai žmonėm, staiga jisai sakytų, žiūrėkit, čia buvo smulkus dalykai ir aš grįžtu, ypač kaip paskutiniai smurtiniai dalykai. Nuo 2009 iki 16 metų yra 4 teistumai ir pareigūnam grasinimai ir verslininkam ir ten smurtas mažamečių vaikų akivaizdoje prieš tėvą jų ir ta bagažinės istorija. Tai va, bet aišku, aš pavyzdžiui irgi labai, kur yra, dėl ko mes turim tokį įdomią situaciją, yra labai daug žmonių iš to laiko, kurie susidūrė vienaip ar kitaip su kriminalu arba su kažkokiais šešėliniais reikalais ir jie bando tarsi, nu, pateisinti ir galbūt jie yra net kažkuria prasme teisūs, kad nu, tuo metu tai buvo, tokia buvo situacija ir taip toliau, bet ne, tikrai ne visi tapo reketininkais, tikrai ne visi ten šaudydavo, sidegindavo ir grasindavo ir panašiai. Tai aš manau, kad kaip ir visur pasaulyje, turbūt tie žmonės, kur ten tikrai dėl jų didelių pretenzijų iš nieko nekyla, jie matyt nusipelno būt galbūt ir pamiršti, nėra prasmės į tai mesti kažkokių resursų, bet tie žmonės, kurie yra banditizmo simbolis, kur pasakai ir visi ten dreba žino, įskaitant ir Henriką daktarą, bet lygiai taip pat ir Švinių. Tai jie, bet kuriuo atveju, nu, valstybės garbės reikalas yra, kad bent jau tokie žmonės paskui neatsidurtų esminiuose kertiniuose postuose. Ir Lietuvoje mes turim, kad mes matom, kad sistema serga, kad jie ten yra, o žmonės, kurie apie tai kalba, jie nukenčia. Tai jeigu ta sistema nesikeis, tai sakau, jinai negali nesikeis, nes jie žmonės patys pakeis. Atsiras elementariai tas vadinamas politinis užsakymas, kad jeigu jūs nesusitvarkot, reiškia, ateis kažkas, kas sudalyvaus ten, nežinau, kokia nors politinė partija, kita, nežinau, kairė, dešinė ar dar kažkas, kurie su šituo šūkiu, kad nu, ta sistema kažkaip turi būti pertvarkyta. Nežinau, ta pati teismų administracija, jeigu jinai kalba apie tai, kad yra kažkoks siekis gerinti teismų įvaizdį, nu, tai jinai turi kaip padaryti taip, kad žmonės matytų teisingumą teismuose, o nematytų tai, kad sakau, ten su tą moterim, arba nebūtinai su tą moterim, bet, ta prasme, mato daug krūvą tokių procesų, kur visiškai neaiškus, nemotyvuoti sprendimai, niekas nesupranta, kodėl taip yra ir panašiai, ta pati galų galia, ta pati Daškevičiaus byla, kur mes šiaip kalbėjom, niekas apie čia nežino, bet ten irgi yra sprendimai, kai yra sulaikomi tariamieji, paskui paleidžiami iš viso, arba su simbolinėmis bausmėmis, arba visai nebaudžiant ir žmonės tarsi viskas aišku, viskas atskleista ir panašiai, kodėl taip yra, ar ne, kodėl tokie ten, ar tai yra korupcija, ar tai yra baimė. Ar tai yra kiti dalykai, tai vat... Arba Markevičius. Čia... Remigijos Markevičius, jo nužudimas. Tokie, ten, jis yra atskleistas, šiuo metu procesas vyksta, mes pamatysim iš tikrųjų. Bet irgi tai yra visai nesena istorija. Bet va reiškia, šiais laikais gali taip pat, automatą sušaudyti. Taip pat kaip ir 90-ais, taip ir dabar realiai gali... Kaip mes... Ar mes negyvenam iliuzijai, kad čia, oi, čia viskas pasikeitė, čia labai mes modernus. Ne, tai aišku, modernus. Tai tie samdomos žmogžudysės, bet matai, irgi, pavyzdžiui, to Remigijos Markevičiaus istorija, aš jau senai esu apie tai rašęs, nes daug kas ten tarsi, kaip čia vat, nužudė sportininką ir panašiai, bet aišku, kai tu ten pradedi gilintis, kiek jis buvo susijęs su kriminalu ir skolos ir ten narkotikai ir kiti dalykai, ar ne, ir pasidalinimai, ir tu vis tiek ateini prie pinigų finale, kad tai yra pinigų dalybų klausimas. Tai ir dabar aš nei kiek nebijoju. Tos pačios grupuotės mes turime pilną ir visoje Europoje vyksta, ta prasme, ir samdomo žmogžudystės, tu gali užsakyti nusikaltimą ir panašiai. Ta prasme, tikrai nėra taip, kad kažkas būtų labai saugus. Sakykime, mano atveju galbūt net yra rizikos labai didelės, nes vis tiek aš manau, kad esu teisėsaugos akiratyje, matyt, kažkas domis, tas rizikas vertina ir panašiai. Tai jeigu čia prasidėtų kažkokie reikalai aplink mane, na, tikiu, kad policija reaguotų, bet, pavyzdžiui, kalbant apie kokį nors žmogų, kuris užkliuvo nusikalstamam pasauliui ir galbūt jisai nėra labai žinomas ir jeigu jis ir, nežinau, numirs, nuskęs arba dings be žinios, nelabai kas supras, kodėl. Pavyzdžiui, koks nors verslininkas, ar ne, kuris pradėtas reketuoti ir tiksliai žino, kad jisai nesikreipia į pareigūnus. Tai mano galva, taip, rizikos yra labai labai didelės, milžiniškos. Bet kiek mes ilgai kalbam, nusipos visiems klausytis absoliučiai. Jau... Ne, čia podcast'as, žmonės per kelis kartus gali suklausyti. Žmonės... Žinai, statistika bus tokia, ten, pirmos 10 minučių tiek ir paskui tu mažėja, atkrenta, žinai. Ir paskutinę minutę kalbamės dviese, žinai. Tai toks, aš tai labai mėgaujos pokalbio, bet manau galim baigti. Aš džiaugiuosi, kad tu supratai mano užuominą. Ne, aš jokau, jeigu dar turi klausimą, aš mielai atsakysiu, bet kuriuo atveju šiaip labai smagu, iš tikrųjų, aš sakau, pasikeitė tavo virtuvė nuo paskutinio karto, kai mačiau, paskui pasižiūrėjau ir čia šiaip labai labai fainai. Aš tikiuosi ir pasikeitė ir sugebėjimai
kalbint žmogų, tam prasme, klausytis. Baigti tik suprastėjo, aš jo ką. Tikrai... Tu per greit pasakai, kad jo ką, turi duot aš nenoriu pauzė... žmogaus įžeist. Awkward. Matai, čia irgi toks, kadangi tai yra tiesiog pokalbis, man žinai, kas yra įdomu, aš pats dabar kažkiek darau podcastą, bet aš matau, kad podcasto, vat, pokalbio, ar ne, nežinau, rinka, pasiūla, Lietuvoje viskas, kas yra YouTube, beveik viskas yra podcastai. Tas yra labai labai, aš nežinau, kodėl, galbūt dėl to, kad tu pasikvieti, pasikalbi, galbūt ne, į tą nereikia labai daug ten super daug laiko investuoti, bet, nu, jo, ir tada gaunasi taip, kad yra gana ribotas ratas žmonių ir tu vis matai, žinai. Jo, tai tie patys, aš ne, bet ir ką ir sakau, pasikvieti nežinomą žmogų, 1000 žmonių pažiūri. Ir, bet, pavyzdžiui, aš kaip sakiau, kad kitą virtuvį pradėjau. Ne dėl svajonė, aišku, ten išgyvent, bla, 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 bet keliesi iššūkius, aš ten metęs ir fotografijos mokslus, ir viešos komunikacijos mokslus, ir aš vaikas svajonė turėjau ten ant priešaldytuvo, ant spintelės susilypęs radio laidas vesdavo, ir pavyzdžiui, nu man niekada neatraš radio laidas, tai ką tu toks užaugau, kad nu reik pačiam kažką daryti ir darai va laidą namie, kalbėsi su žmonėm, kur gyvenime nepagalvotum, kad turėsi progą savo virtuvėje jos pakalbinti, tai yra čia jau šita dovana, vat, kad aš dėl to ir klausiu, kodėl tu sutikai, nes baigti man. Žiauriai fainai. Aš, o kalbant apie radiją, aš atsimenu, man teko dirbti radiją, ir, bet žinai, tos romantikos, kai irgi tu ten turi nuo 6 iki 9 tiesiog neturi, rytas ir skambučiai reikia susorganizuoti pašnekovus ir visą kitą. Ką jūs šiandien valgėsit? čia ne ta laida, ne? Jo, tai buvo žinių radijoje, toksai daugiau, jo, ten aktualios, bet nepaisant to, aš ir man būdavo toks laikas, aš jaučiau pervargimą, nes paskui labai buvo, aš dirbdavau ryte žinių radiją, paskui važiuodavau 15 minučių, dirbdavau 15. Tai jo, aš aišku, gal irgi kažkiek kartojas, bet man būdavo, kurį laiką aš įsijungdavau netgi šiaip važiuodamas automobilį žinių radiją, išgirstu džinglą ir man toksai rankos pradeda drebėti, nes aš tuo turėsiu, aš jaučiuosi kaip tiesioginė metris su ausinėm, žinai. Ir dar vienas tas dalykas, kai tu, žinai, tokia, tu tarsi turi užpylit kažkokias pauzes ir tarsi turi kalbėti, man tas labai irgi būna. Kodėl man patinka ne tai, kad solo podcastas, bet solo video, ar ne, kur aš pats kalbu, kad aš jaučiuosi gana komfortabiliai, kai man nereikia derintis prie kažko kito. Yeah. Ir man visą laiką atrodė, pavyzdžiui, aš dirbau radiją, aš vedžiau dienos klausimą, kur aš buvau vienas su pašnekovais. Paskui aš pradėjau dirbti poroje, rytais, ir man visą laiką atrodė, kad poroje bus žymiai lengviau, su kuo aš kalbėjau aš savo draugų, kad bus žymiai lengviau. O man pasidarė sunku, nes aš turėjau tada ne tik tai savo pašnekovą suganyti, bet dar ir reaguoti į savo vat, šalia sėdinti žmogus. O tas šalia sėdintis žmogus galbūt nušoka į kitą dalyką, ir kurį nušoka, tu negalvoji. Ir tu tiesiog daug dalykų laikai savo galvoje, ir dar plus irgi yra tokios chemijos klausimas, kiek jūs ten vienas kitą atitinkat, pagaunat kažkokį bairį ar panašiai. Ir nebūtinai tiesiog vat, diskusija kažkokiu klausimu, ta prasme, kiek kas yra įsigilinęs. Žodžiu, buvo tokie niuansai ir man paskui, vat, aš kai grįžau dabar irgi į tokį variantą, kai tiesiog sėdi prieš kamerą, jisai man turbūt yra pats patogiausias, manęs irgi daug kas klausia, sako, 10 žmonių dabar pas tavi yra, kodėl pas tavi taip, kodėl tu vis tiek vienas tai vedi, tai aš sakau dėl to, kad man asmeniškai atrodo, kad tas yra formatas, kuris atvedė žmonės. Taip. Aš dabar labai, pavyzdžiui, galbūt būtų faina duoti, vesti visiems, visai kitiems žmonėm, palikti tą, nu, pavyzdžiui, kaip Laisvės TV formatas. Bet buvo, kad vedė tą merginą vieną epizodą. Irma, ne, jo, jin daugiau yra vedusi, yra ir Patreon paskyroje tų epizodų, bet didžiausia, matai, problema buvo, kad vis tiek aš gaudavau labai daug atsiliepimų, kad va, čia mes čia norim tavęs daugiau matyti ir taip toliau, aš tą viską suprantu, ar ne, jeigu tu ateini paremti taip blogą, asmeninį Skirmanto Malinausko, tu ir nori matyti. Ja. Va, ir dabar, pavyzdžiui, visa Hebra mano irgi taip galbūt šiek tiek čilina, nes jie man suranda daug svarbios įdomios informacijos, aš ją paverčiu į video blogą, tai jiem nebėra tokio didelio streso, kad reikėtų, pavyzdžiui, visi juokias, tai ten reiktų kažkam atiduoti montuoti ir taip toliau. Aš sėdžiu, aš pats montuoju, aš pats kalbu, aš pats padaru epizodą, aš pats renderinu, aš pats sukeliu YouTube, aš pats atsakau patronami žinutės, aš, dabar žinai, viską padarai pats, tai, bet tai užgrūdina, tai viskas tvarkoja, žinai, ir paskui pasižiūrėsim, kaip į kur tai nuves. Ačiū labai, Skirmantai, kad atėjai. Ačiū labai, kad pakvietei. Dėkoju ir viskas. Ačiū Patreonam, kurie remia mano 12 Patreonų. Jau tikrai bus 13, nes aš tikrai prisijungsiu prie Patreon, nebejotinai. Tai ačiū labai visiems, kad žiūrėjot.